Labas vakaras, pradedame pirmalaikių Kupiškio rajono mero rinkimų dalyvių debatus. Šiuos debatus tiesiogiai transliuoja portalas LRT LT ir žinau, ką renku Facebook'o puslapis. Būtent čia, Facebook'o puslapyje, komentaruose kviečiu užduoti klausimus kandidatams po transliaciją. Šiuos debatus organizuoja nešališkas politikos stebėsenos tinklas Žinau, ką renku, o moderuoju aš, Edvardas Kubilius, LRT žurnalistas, ir šiuos debatus moderuoju neatlygintinai. Pristatau kandidatus, kurie šiandien atėjo į debatus, atėjo visi 5 kandidatai, abecelės tvarka susėdė, Žilvinas Aukštikalnis, Liberalų sąjūdis. Labas vakaras. Eglė Blaževičienė, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Labas vakaras. Edmundas Jonutis, Regionų partija. Labas vakaras. Vytautas Mockus, Tėvynės sąjunga Krikščionys demokratai. Labas vakaras. Ir Algirdas Raslanas, Socialdemokratų partija. Labas vakaras. Debato eiga bus maždaug tokia. Pirmiausia, prisistatys kandidatai, tuomet aptarsim politinę padėtį jūsų rajone. Tada aš kiekvienam iš kandidatų užduosiu po vieną kitą klausimą. Tuomet bus metas jūsų auditorijos klausimams. Paskui aptarsim vietos ir nacionalinės kai kurias aktualijas. Na ir pabaigoje prašysime kandidatų duoti jums po 3 pažadus, ką jie tikrai padarys arba dės visas pastangas, kad įgyvendintų per likusią mero kadenciją. Griežto laiko ribojimo nebus, jeigu kandidatai norės įsiplėsti arba aš turėsiu papildomų klausimų ir manysiu, kad neatsakyta į klausimą tiek detaliai ir aiškiai, kad mes visi suprastumėm, tai aš pasilieku savo teisę klausti tiek, kiek man atrodys tinkama. Ir taip pat prašau auditorijos pakelti rankas tų, kurie priklauso kuriai nors politiniai partijai. Mažuma. Vadinasi, atsiduosime jums, rinkėjams ir tautai. Pone Aukštikalni, pradėkime nuo jūsų. Atsakykit, prašau, į klausimą, kodėl Kupiškio rajono gyventojai turėtų balsuoti būtent už jūs. Na, aš dirbu privačiose įmonės ir viešajame sektorėje, turiu įvairią patirtį. Ir paskelbus pirmalaikius mero rinkimus, aš apsisprendžiau dalyvauti, nes manau, kad mano patirtis atitinka dabartinės mero funkcijas. Mano prioritetai yra socialinės paslaugos, sveikatos priežiūra, keliai ir gatvės, smulkaus verslo remimas, vandentvarka. Nu, žinoma, tai nereiškia, kad ir kitos rytis bus apleistos ar nevykdomos funkcijos. Paprasčiausios šios dienos aktualijos diktuoja, kad prioritetas būtų skiriamas būtent šitoms rytims. Ačiū, ponia Blaževičienė, kodėl Kupiškio rajono gyventojai už jūs turėtų balsuoti? Labas vakaras visiems, mėly kupiškėnai, tiek esantis čia, tiek stebintis nuotoliu. Esu Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos iškelta kandidatė. Pavasario rinkimuose mane sąraše išreitingavote į pirmąją vietą. Partijos kolegų, skyriaus, palaikymų. Iš tikrųjų pasiryžau kandidatuoti ir labai džiaugiuosi, kad pasiryžau, nes matau, kad tikrai būsiu tas žmogus, kuris sugebėsiu suburti savivaldybės darbą, atgaivinti Kupiškio kraštą ir labai tikiuosi, kad pavyks padaryti taip, kad išvykęs jaunimas norėtų grįžti čia kurtis į tėviškę. Tai esu tikrai šio krašto tikra patriotė. Čia gimiau, čia augau, čia kūriau šeimą, čia gyvenu dabar. Šiuo metu antrą kadenciją esu tarybos narė, kultūros švietimo sporto ir teisėsaugos komiteto pirmininkė. Ir gal teisėtvarkos, teisėsaugos nėra komitetų savivaldybėse? Ar teisės? Taip. Atsiprašau. Ir teisės, taip, teskit. Tai manau, kad turiu visas kompetencijas, kad galėčiau atstovauti Kupiškio kraštui ir jūs, kupiškėnai. Darysiu viską, kad jūsų nenuvilčiau. Ačiū, ponė Jonutė, kodėl žmonės už jūs turėtų balsuoti? Labas vakaras, mylėjai kupiškėnai. Esu Edmundas Jonutis, Lietuvos regionų partijos Kupiškio skyriaus pirmininkas, kandidatuoju Kupiškio rajono merus. Esu paprastas ir nuoširdus žmogus, atviras. Stengiuosi padėti kiekvienam, kiek galiu, žmogui.
Tuo pačiu labai stengiuosi, kad būtų įvykdyta švietimo reformas, nes dabar ką tik mes su Alizavos seniūnijos pagalba, prisidedant prie medžiagų įkūrėm, kad vaikai nebūtų po atviro dangum laukiant autobusų, rengiam stovėjimą aikštelį autobusui. Tai jau noriu padėti Kupiškiui, bandau politiruotis, nes esu naujokas šiuose, aišku, partijos, tai oponentai turi daugiau tos patirties, bet bandysim, kaip bus taip. Ačiū, ponia Mockau. Įjungta. Labas vakaras. Ne, nejungta. Kodėl nejungta? Patiem reikia jungti. Į viršų tada spustelė, kad kažkur ties viduriu. Labas vakaras, gerbiami kupiškėnai susirinkę čia ir tie, kurie mus stebi ar stebės per televiziją. Klausimas, kodėl turėtų balsuoti, man tai truputį nepriimtinas. Niekas neturi čia kažkokių prievolių, visi apsispręs, kaip norės. O kodėl aš bandau siūlytis į šitas pareigas, tai todėl, kad esu įsitikinęs, kad dirbdamas šią kadenciją, į kurią mes čia pretenduojam, galėčiau suorganizuoti geriausią progresą rajone. Ir tą sakau ne todėl, kad visi taip sakom, bet todėl, kad esu jau šitos duonos ragavęs, žinau, ką tai reiškia. Tai nėra tik tai kažkokia tai garbė ar titulas, kai kas, ar naudos gavimas. Nes kai kas iki šiol taip suprasdavo šitas pareigas. Ir kad tai nebūtų tuščias pasakymas ant oponentų kažko, tai aš tokį faktą pasakysiu, kurį jau ir sakiau ankstesniuose debatuose, kur žiūrovų nebuvo. Tai per 20 metus, per kuriuos gerbiamos kolegės Eglės partiečiai valdė rajoną. Rajonas baigė tą etapą trečiu nuo galo Lietuvoje pagal gyvenimo kokybės indeksą. Tai čia ne aš sugalvojau, yra toks labai iš daug dedamųjų susidedantis rodiklis, kuris, aš manau, kad atspindi neblogai situaciją. Tai jeigu tik tai ateit pabūt, gerai jaučiantis ir ten kokią tai gerą algelę gaunant, tai būtų vėl tokie pat rezultatai. Tai aš nusiteikęs visiškai priešingai, aš įsivaizduoju, kad čia neįsivaizduoju, bet ir žinau jau ir iš patirties. At, kolegė Aglė 2 kadencijas taryboje, aš 6 buvau, irgi ne pats įsibrovęs, bet išrinktas ir reitinguotas ir panašiai. Tai žinau, koks tai darbas ir jeigu nori rezultato, tai darbas yra sunkus, atsakingas, įtemptas. Per tą kadenciją, kurią aš buvau meru, tai aš ne vienos dienos atostogų nebuvau. Aišku, specifika buvo visai kita, dabar laikai pasikeitė, labai pasikeitė. Dabar pastebėjo, turbūt žiniasklaidoje vienas politikas išvažiavo ryte pasimaudyti su 0,62 promilių ir iš karto iš darbo. O kai aš anoje kadencijoje dirbau savivaldybėje. Buvo galima išgėrus važinėti. Tai šiek tiek. Gerai. Kitaip tariant, buvo šiek tiek žemesni standartai negu šiandien. Labai ačiū už žaismingą tokį intarpą, nes aišku, politika nėra kažkoks tai teatras, neturėtų būti, žaismingumo gal ir stinga. Tai būdavo tokios situacijos, kad kai kurių jūs žinot, kokių garbingų įstaigų vadovų į savaitę būdavo neblaivus. Tai būdavo va, tokios problemos sprendžiamos. Dabar visai kiti reikalai, dabar žmonės nori sažiningumo daugiau, manau, nori daugiau tokio skaidrumo, žinojimo, kaip jų pinigai panaudojami. Ir aš manau, kad tie norai dar stiprės, todėl, kad pastebim dabar, pavyzdžiui, Seime svarstamas nekilnojamo turto įstatymas. Panašu, kad gali būti taip, kad sprendimus dėl šito mokesčio priminės savivaldybių tarybos. Ir tada įdomi gali susiklostyti situacija. Dabar yra daug žadančių duoti, bet kai reikės nuspręsti, o kokius mokesčius reikės surinkti, kad būtų galima duoti. Jau tai prie man pabaigos, tada bus labai įdomu. Mokslau, jau per ilgai šiek tiek, mes dar sugrįšim prie aktualijų. Norėjau patikrinti jūsų pažadus, kad neterminuotai galėsim, bet labai atsiprašau. Ačiū. Dėkui. Pone Raslanai, kodėl žmonės už jūs turėtų balsuoti? Labas vakaras visiems. Na, aš jau buvau toj
tokiam susitikimui praeitą kartą ir tikrai didelis ačiū tiems, kurie pasitikėjote ir balsavote už mane. Mes dabar taryboje turim penkis žmonės arba penkis tarybos narius ir bandome išgyventi tarp konservatorių ir valstiečių. Na, kartais sekasi, kartais nelabai. Iš tikrųjų, kodėl kandidatuoju arba ką galėčiau atnešti naują, aš manau, kad tikrai reikalingas naujas požiūris. Aš matau, kad šitos stinga, tai manau, kad ta didžiulė darbo patirtis, kurią turiu, tikrai bus naudinga pačiam rajonui ir tai susieta lygiai taip pat su, sakykime, galimybėm ieškoti lėšų, ieškoti kitų sprendimų, galbūt projektinių veiklų Vilniuje, ministerijose, nes tikrai didelė dalis galios arba rajonui, ką galima atnešti, yra ten. Tai tą irgi skaičiuoju. Kitas dalykas, man labai knieti pasižiūrėti, ar žmonės gali čia bendrauti savivaldybė ir kitur draugiškiau. Nu, jaučiasi kažkokios tokios įtampėlės, įtampos, bereikalingi kiti dalykai. Ir aš noriu nešti tokį aiškų demokratinį principą, kad čia mes turim gyventi draugiškai. Šipsotis vienas kitam, bet nebūt kažkokie truputėlį piktok vienas kitam. Na ir patys darbai, kurie tikrai laukia, tai pirmas dalykas nėra abejonės biudžetas, antras dalykas ir jo peržiūrėjimas, jo subalansavimas. Aš manau, kad reikia jį truputėlį pakoreguoti pagal tuos principus, kurie yra dabar sudėti. Ir sveikatos apsaugos dabar klausimas, kuris artėja dėl dviejų institucijų jungimo. Nėra abejonės, kad kiti klausimai turbūt iškils mūsų diskusijų eigoje, tai pasakysiu, bet šiuo atveju dar vieną dalyką noriu pasakyti. Esu sėlis ir čia yra sėlių žemė, todėl aš laikau save dalim šitos žemės. Ačiū, ponia Jonuti, paimkit mikrofoną. Aš priminsiu tiems, kurie stebi šią tiesioginę transliaciją Facebook'u, kad žiūrinčiųjų daugėja, plaukia klausimai, laukiam ir daugiau jūsų klausimų. Drąsiai rašykit komentaruose. Aš dabar kiekvieno iš jūsų truputį savo ruoštų paklausinėsiu. Ponia Jonuti, paimkit, prašau, mikrofoną. Per ankstesnius debatus jūs esat minėjęs, kad esat gyvenęs ir dirbęs Norvegijoje. Kiek laiko ten gyvenot ir ką dirbot? Norvegijoje pragyvenau 15 metų, oficialiai nuo 2015. Išbuvau registruotis, turėjau jau kaip nuolatinę gyvenamąją vietą ir dirbau statybų sektoriuje. Ko gyvendamas ir dirbdamas Norvegijoje, pavyzdinėje Skandinavijos šalyje, išmokote, ką pastebėjote, ką patyrėte, kas būtų naudinga jums, tapus Kupiškio rajono meru? Ten yra griežta sistema dėl, pavyzdžiui, yra išrinkta taryba, ten ateina kaip į darbo dieną. Darbo diena yra 8 darbo valandos ir jis mokamas yra paprastai kaip darbiniam eiliniam žmogui valandinis, o ne čia kaip mokama vienas posėdis, mokasi po 1000. Tai čia iš biudžeto eina dideli pinigai. Taip, bet jūs suprantat, kad jūs neturėtumėte teisės pakeisti sistemos, nes tą keičia Seimas, o jūs nesat Seimo narys. Na, tai aš suprantu, bet pasižiūrėkim dabar, kaip yra atlyginimai mokami šiuo momentu. Palyginkim, pasidomėjau, kas gavosi birželio mėnesį išmokėta tarybos nariam. Liepos mėnesį tarybos nariam. Tik nuo Liepos įstatymas įsigaliojo, tai už Liepą pirmieji atlyginimai atkeliavo tarybos nariams. Dabar galima gal paaiškins, man yra 3 kandidatai sėdi sale, kurie sėdi taryboje. Kodėl, pavyzdžiui, Eglė Bleževičienė ir ponas Žilvinas gauna pus 7, 8, 8, o gerbimas... Čia popieriaus ir į rankas. Į rankas. Pone Plačiavčiai, ar tikrai beveik 800 eurų į rankas? Ne, atskaičius mokesčius. Ne atskaičius. Atskaičius. Va. Atskaičius. Tikrai beveik 800 eurų. Juodas ant baltų parašyta. Gerai, supratom. Kitas klausimas, jūsų įsilavinimas yra vidurinis. Jūsų manimo, ar tokio įsilavinimo pakanka eiti mero pareigas? Manau, kad čia dėl išsilavinimo niekam problemų nesukelia keltis toliau kvalifikacijų ir eiti aukštį, stoti aukštį į mokyklą, nes išsilavinimas neduoda tavo aukščiau, daugiau to, kaip sakoma, yra nustatyta ir mokslininkų, daugiau tos galveliai smegenų, bet jeigu tai tau... Tai neverta mokytis, apskritai. Noriu paklausti, jeigu nebuvo iš ko
eiti aukštesnį išsilavinimą, reikėjo eiti dirbti. Iš ko tada? Jūs anketoje vyriausiojo rinkimų komisijoje nesat nurodę savo šeiminės padėties, kokia ji? Taip, turi 2 dukras. Ir jūsų regionų partija prezidento rinkimuose kelia Kazlų Rūdos mero Manto Varaškos kandidatūrą. Kaip vertinat jo galimybes prezidento rinkimuose? Aš manau, kad bus stiprus kandidatas. Ačiū, ponia Blaževičiene. Savo Facebook paskyroje jūs esat rašiusi, kad neva aš jauna, neturiu tiek patirties, kiek kiti kandidatai, negana to esu moteris ir tai bandoma pateikti kaip didžiausia mano minusą. Iš dalies aš džiaugiuosi, kad tokias mano ydas mato oponentai. Kokie oponentai mato šitas jūsų ydas, jeigu tai yra ydos? Amžius ir tai, kad moteris. Galima būtų jų paklausti, bet iš tikrųjų aš... Taip, bet kuriuos oponentus jūs turėjote omeny, rašydama šį įrašą, pavardės, pasakykit? Galiu neatsakyti. Nu, bet gal geriau tikslumo dėliai galite atsakyti, ar visi oponentai, ar tik vienas iš jų, nu, bent proporciją pasakykite. Vienas, didesnė dalis, mažesnė dalis, daugiau nei vienas? Du. Jūsų partijos buvęs kandidatas į merus, ponas Vidmantas Paliulis, pavasarį žadėjo. Mes ginsime tradicinę šeimą, tai yra neleisime, kad čia vyktų paradai. Ar jūs, būdama jauna politikė, 35 metų, irgi su panašiu požiūriu einate į mero rinkimus? Aš esu aš ir aš esu Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos atstovė. Esu partijos narė daugiau nei 10 metų. Mano pažiūros yra tokios. Gerbiu kiekvieną gyvą padarą, kiekvieną žmogų nuo mažens iki senatvės, su visa pagarba jiems, bet aš esu už tradicinę šeimą, santoką tarp vyro ir moters. Dėl paradų aš manau, kad Kupiškyje tokių klausimų apskritai neturėtų kilti. Jeigu vis dėlto Kupiškio LGBT bendruomenė, o tokia tikiu yra, kaip ir visose kitose savivaldybėse, pas jūs kaip merė ateitų ir paprašytų leidimo surengti LGBT bendruomenė šventę, jūs duotumėt tokį leidimą ar ne? Aš nesu girdėjęs, kad pas mus tokia yra bendruomenė. Tai nepažįstat savo žmonių. Kodėl partija kelia jūsų kandidatūrą, o ne pono Paliulio į merus? Todėl, kad taip nusprendė skyrius, balsavimo būdu, taip pasakė pavasarį rinkėjai, išrinkdami mane į pirmą vietą. Partijos vadovybė, taryba vienbalsiai patvirtino mano kandidatūrą, nes mato, kad aš esu geriausias variantas šiandien. O ar ponas Paliulis irgi varžėsi su jumis dėl partijos mandato kandidatuoti mero rinkimuose, ar jis nusišalino? Jis dalyvavo, taip, ir buvo rinktas iš mūsų abiejų, taip, balsavimų. Ačiū. Pone Mockau, 2015 metais jūsų partijos kandidatas į merus, ponas Bardauskas, buvo išrinktas ir netrukus nebegalėjo eiti pareigų, nes dėl teisėsaugos tyrimų ir teismų sprendimų buvo nušalintas nuo pareigų, tada vėl grąžintas. Ir dabar, kai praeitos visos teisminės instancijos, dėl to mes šiandien čia ir esame susirinkę ir dalyvaujame pirmalaikiuose mero rinkimuose, kas mokesčių mokėtojams kainuoja 1000 eurų. Ar jūs, kaip konservatorių partijos atstovas, jaučiat nors kokią pareigą prisiimti šiokią tokią atsakomybę, kad pavasarį mero rinkimuose partija iškėlė kandidatą, kuriam grėsė teismo sprendimas, o tuo pat metu nušalinimas nuo pareigų, tuo pat metu pirmalaikiai rinkimai? Na, aš atsiprašau, bet truputį nesupratau, kalbėjot apie pinigus ir mano atsakomybę, tai aš turėčiau... Ne, jūs esat partijos atstovas ir dėl partijos, kurią jūs atstovaujat, šiandien mes dar kartą turime rinkti merą. Ar dėl to jūs, kaip partijos atstovas, jaučia čiokią tokią atsakomybę? Tai be abejo, čia, kaip sakyti, ir kaip partijos narys, ir kaip kraštietis, tokie faktai niekam čia nėra gražus, nepuošia nei bendruomenės, nei partijos, bet aš negaliu kvestionuoti, vieną instituciją išteisina, kitą nuteisė, ką jie turi, kokias teisės, taip ir apsisprendžia. Aš negaliu nei advokatauti, nei kaltinti, bet aišku, jeigu taip galutinį žiūrėti rezultatą, tai jisai toks liūdnas, apmaudus. Nejaukus šiek tiek. Nu, tapsime, nemalonu.
Nu, aš savo asmeniškai kalties tai nejaučiu, bet taip, taip. Nes aš visai kitais principais vadovauju jos į gyvenimą ir aš nuėjęs pas STT vadą pats pasiūlau, sakau, jeigu norit blakių galiu nupirkti, kad pas mus padėliotumėt, aš ramus. Tai šita prasme aš nesu kažkoks bendrininkas, bet aišku, kad apmaudu liūdna. Sveikatos apsaugos ministerijai vadovauja jūsų partijos deleguotas ministras Arūnas Dulkys. Jis yra pradėjęs krūvą reformų, kurios tiesiogiai liečia ir savivaldybės. Kaip jūs vertinat jūsų partijos deleguoto ministro reformą sveikatos sektoriui ir kokią tai įtaką turės Kupiškio rajono gydymo įstaigoms, nes šiuos klausimus ir jums reikės spręsti, jeigu laimėsite rinkimus? Na, čia tokios dvi dedamosios yra. Vienas dalykas, tai čia šios dienos pokalbėje turbūt ne vieną kartą jau buvo paminėta tokia savybė kaip jaunystė. Tai yra labai graži savybė, sveikintina, džiaugtis reikia, tos savybės nešiotojų vis mažiau mūsų populiacijai. Bet kai ateina ta jaunystė, dažnai pasibaigia malkų priskaldimu. Tai ir mūsų partijoje idėja reikia prisipažinti, kai kurios reformos panašiai įvyko. Dėl konkrečiai šitos ryties, kurioje aš dirbu, tai man čia yra pati tokia skaudžiausia ir liūdniausia tema, todėl kad aš nepritariu tam, kas yra siūloma, kas yra daroma. Ir jeigu kas nors žiūrėjot, pirmadienį buvo Jakelaičio laida. Žiūrėjom, Veryga su Dulkiu būtent ginčijos dėl reformos ir ministras per valandą nesugebėjo paaiškinti, kas bus geriau pacientams tai, nuo jo reformų. Tai jeigu kas matė tą laidą, tai du dalyviai buvo, tai apie Dulkį aš pasakyčiau taip, kad yra tokia pasirinkimo galimybė arba gerai, arba nieko, tai aš antrąją renkuosi. O apie Verygą, tai aš pripažįstu, kad jo kalbėjimas buvo 100%, aš pasirašyčiau. Tik tai man ėmė piktis žiūrint, nu, nesakysiu, palydėtas gal kokiais ir išsireiškimais, bet mano galvoje buvo toks klausimas, kur tu buvai? Ką dabar sakai, aš pats tą siūliau. Net Alytaus apskrityje tokį renginį buvau suorganizavęs, kur dalyvavo Veryga, visi merai, dar Grigaravičius tada buvo Alytaus miesto meru. Visi susirinkom pakalbėti, kaip eit tuo keliu, kuri dabar Veryga kaip vienintelį gerą. Ir teisingai, bet tai per 4 metus niekur nenuėjo nei vieno žingsnio. Tai va tokia yra situacija. Dabar, kas yra priimta, mes jau, va, kaip jūs teisingai sakėt, kolegai, kad kolegai, kad nesupainiokim, kur Seimo kompetencijos, kur mūsų kompetencijos, tai mes dabar nebepakeisim ten, ką Seimas, ką vyriausybė, bet mes dabar esam tokioje situacijoje, iš kurios reikės kapstytis ir čia variantų aš turiu, bet negaliu pasakyti, kad jeigu tapčiau meru, taip ir bus, todėl kad pasižiūrėkit, kas Vilniaus rajono taryboje darosi ir meru. Yra abu Lenkų tautybės merai, bet taryba blokuoja bet kokius jo pasiūlymus. Tai pas mus taryba yra kitokia. Aš manau, kad jin protinga, gera, kaip Algirdas sakė, mylėsim vienas kitą ir draugiškai sutarsim. Tai tokių situacijų kaip tame rajone nebus, bet visko gali būti. Ir dabar prižadėti, kad aš žinau, kaip dabar iš tos situacijos kapstytis. Tai nebus idealus variantas, bet, nu, įmanomai geriausias. Aš jums dėkoju už tai, kad jūs kritiškai įvertinote reformas, kurias inicijuoja jūsų partijos deleguotas ministras. Tikėkime, konservatorių partijos šulai nestebi šių debatų ir jūsų nesubars. Na, nebūkim naivus, vis tiek nutekės informacija. Tai bet, ačiū už atvirumą, kuris politikoje ne visada padeda. Neplokim, ačiū, neplokim. Dar vienas klausimas, ponia Mockau, jūsų partija šiuo metu renka kandidatai į prezidentus. Kokie kandidatai iškėlė Kupiškio skyrius? Kupiškio skyrius iškėlė kelis kandidatus, aš čia nenorėčiau visų vardinti. Nu, tai yra 5 iškelti, Šimonytė, Landsbergis, Navickienė, Nušauskas, Kasčiūnas, tai kurie 3 iš jų? Ar kitus? Visi praktiškai. Visi. Daug iškėlė. Gerai, jūs pats, gegužės mėnesį, kai bus prezidento rinkimai, už kurį savo partijos kolegą balsuotumėt? Aš balsuosiu už tą, kuris tikrai bus prezidentu. Tai už nei vieną. Aš tą žinau 100%. Ačiū. Pone Aukštikalni. Bet nebūtinai partijos. Tai ačiū, jūs atsakėt laiškiau negu aiškiai. Pone Aukštikalni, jūs esat tarybos narys. Taip. Išrinktas su Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sąrašu.
ilgametis savivaldybės administracijos direktorius, kuris valdė dirbant būtent šiai partijai, bet šios partijos narys nesat. Dabar į rinkimus einat su liberalų sąjūdžiu, nors irgi nesat partijos narys. Ar čia normalu? Manau, kad taip. Kodėl? Šitą apsisprendimą, aišku, lėmė kelios priežastys. Tai pirmiausia, kad grįžo į tarybą centro liberalai po daugelio metų pertraukos. Su vienu mandatu. Nesvarbu, bet vis tiek sugrįžo. Vis tiek sugrįžo, kurie beje mane ir atvedė į savivaldą ir kurie valstiečius atvedė į valdžią. Tai buvo centro partija. Okay. Tai jo, šitą, aišku, ir lėmė tai, kad pas valstiečius pasikeitė lyderiai. Kiekvienas lyderis natūralu, kad turi savo viziją, kažkokį veiklos schemą. Tai aš kaip ir nelabai pritariu tai veiklos schemai, tai todėl aš perėjau prie tų, kurie mane ir kažkada atvedė į savivaldą. Bet žiūrėkit, bet kai kandidatavot su valstiečių sąrašu, tai viskas buvo gerai, bet kai jau jūs išrinko, tai jau nebe gerai. Tai kas įvyko dar kartą, kad žmonės suprastų? Ta prasme, nelabai supratau. Ne, kas... jūs dalyvavot rinkimuose ir į tarybą išrinktas esat su valstiečių ir žaliųjų sąjunga, taip? Taip. Vadinasi, jūs esat tos komandos narys. Na, taip, bet... O dabar atimsit balsus iš žmonių, kurie galbūt už jūsų kolegę valstiečių atstovę galėtų balsuoti. Bet kažkas gal ir balsavo už valstiečius ir dėl manęs. Gerai. Seime svarstomas yra civilinės sąjungos įstatymas, kurio tikslas yra sureguliuoti tos pačios lyties asmenų teisinius klausimus. Jūs šio įstatymo idėjai pritarėt ar ne? Aš pritariu, kad vyksta diskusija, nors pats esu tradicinės šeimos atstovas, bet tikrai neprieštarauju tam, man tai netrukdo. Ir aišku, aš šitą turinį nesigilinu, nes neaštrendžiu. Aš apie idėją klausiu, ar iš esmės nesugriūtų jūsų tradicinė šeima, jeigu Seimas priimtų civilinės sąjungos įstatymą? Taip, man tai netrukdo. Ačiū. Pone Raslanai, jums praėjusiuose mero rinkimuose nedaug trūko, kad patektumėte į antrąjį turą, šiuo metu esate tarybos narys. Ką per tuos kelis mėnesius nuveikėt, kad pelnytumėte didesnio rato Kupiškio rajono žmonių pasitikėjimą? Ar galiu jūsų paprašyti, kad jūs mus vadintumėt vardais? Būtų draugiškesnė aplinka. Bet žinokit, standartas yra pavardėmis, mes vadiname. Na, standartai keičiami. Gerai, jūsų pageidavimu galiu kreiptis jūs vardais. Ačiū. Ačiū. Tai iš tikrųjų, ką nuveikėm, tai mes pralaimėjom pradžiai, dabar po biskį bandom atkariauti, atkovoti kai kurios klausimus arba kai kurias tiesas, kaip mes suprantame, kad būtų geriau žmonėms, būtent vadovaudamėsi galbūt ir logika, ir sąžinė, ir tai, ką lems šitie sprendimai. Ir vienas iš paskutinių, labai geras visų partijų sutarimas, kad štai šimtukininkai pas mus turėtų skatinami būti ir finansiškai. Tai aš džiaugiuosi, kad ateina jau ir sutarimas, ir matyt, kad ateityje mes sutarsim. Ką aš pastebiu, kad žmonės dažniau į mane pasižiūri arba kartais ir nusišypso. Tai man tai tikrai labai labai smagu ir aš to džiaugiuosi, bet kitas dalykas, kad vis dėlto to bendravimo arba per sustinga su bendruomenėmis, to bendravimo stinga. Tai va šitoje vietoje aš manau, kad taryba yra ne tik tai rankų pakelimas arba balsavimas, bet tai yra svarbu dalis eiti su žmonėmis ir kalbėtis. Tada mes žinosim, kad mes priimam teisingus sprendimus. Tai aš suprantu, kad jūs daug ėjote ir kalbėjotės per tuos kelis mėnesius. Rinkimai. Ir čia yra jūsų pagrindinis darbas. Ėjot ir kalbėjotės. Jūs esate švietimo žmogus, rytoj streikuoti pradeda mūsų pedagogai. Ar jūs iš esmės pritarėt mokytojų streikui? Man atrodo, ministras susitarė. Šios dienos informacija popietinė. Su Navicko profsąjunga ar tik Milešino? Su keliom. Taip parašyta. Taip, bet viena turėtų streikuoti pono Navicko vadovavimą, bet iš esmės, ar jūs pritarėt tiems reikalavimams, kuriuos kelia pedagogai? Dar pasakykim, ką lemia streikas. Streikas yra socialinio dialogo dalis. Tai nėra protestas prieš kažką, bet siūlymas ateiti ir derėtis ministerijai su šitais žmonėmis. Tai iš tikrųjų reikia derėtis ir reikia šnekėti ir jų prašymai yra teisėti.
Nes jeigu jūs studijavote ir matėte susitarimą, ten jau yra 24 metais praktiškai, na, turėtų būti netoli tos ribos 130 nuo vidutinės algos. Tai dabar, iš kur ministerija paims dabar tos pinigus? Jų tiesiog nėra. Tai tada nusikelia 24 metam. Bus daugiau, biudžetas leis, biudžetas neleis. Vadinasi, mokytojų prašymas arba kreipimasis yra teisėtas diskusijai, kalboms ir galbūt susitarimui su ministerija. Jeigu jūs būtumėt pedagogas, ar jūs eitumėte streikuoti, patikslinu informaciją, Navicko profsąjunga pasitraukė iš derybų ir rytoj streikuos. Jeigu jūs būtumėt mokytojas, ar jūs eitumėt pat nuo Klaipėdos iki Vilniaus, kaip tą žada padaryti, pavyzdžiui, Klaipėdos pedagogai? Ne, ne, tiek toli aš negaliu eiti. Aš iš Atažavos iki Kupiškio, jeigu galima būtų tik tai. Nu, iš Kupiškio į Vilnių eitumėt. Tai Navickas buvo mano studentas, tikrai geras studentas, tai tikrai jį palaikyčiau, bet aš dirbau ir mokytoju. Tai žinau tą patirtį ir tai yra labai nesaldi duona ir mes kaip socialdemokratai, tiesą sakant, aš prisidėjau rašant programą, mes turim gerų pasiūlymų, bet mokytojai, čia jums pasakysiu tokią paslaptį, mokytojai prašo vieno, nebedarykit jokių reformų, nuleiskit mums dirbti. Tai štai šitoje vietoje vėlgi pasakymas yra geras, bet mokytojai reikia leisti dirbti. Šiandien mokytojai leidžia 100% dirbti 30%. Tai kodėl negali būti atvirkščiai, kad 70% mokytojas būtų kūrybingas, bet 30% būtų privalomos programos. Tada mes turėsim išsilavinimus atitinkančių švietimo standartą vaikus. Ačiū, ponia Mockau. Trumpai sureaguokit ir eisim toliau. Jūs norėjote reaguoti, ponia Mockau? Ne, tai aš norėčiau, bet nenutraukdamas kolegos, jeigu jis pabaigtų. Ne, tai jis pabaigė mintį, viskas. Pabaigė. Prašom. Tai gerai, ačiū. Aš norėčiau pasakyti savo nuomonę apie streikus ir apskritai tokį. Bet trumpai. Trumpai. Manau, kad reikia išskirti tokį nustatyti takoskirą streikų logiškumo, padarumo. Tai verslas, privatus sektorius, viskas tvarkoja. Yra forma, per kurią galbūt galima pasidalinti pelnais, patraukti juos į darbo užmokestį, bet biudžetiniam sektoriui, pavyzdžiui, mano darbovietėje buvo įsikūrusi profsąjunga ir mes taip ilgokai diskutavom, dabar jos nėra, yra darbo taryba, nes aš jiems sakau, aš esu samdinys, valstybės samdinys, ką jūs iš manęs galite išpešti? Tai dabar, kai aš čia ne prieš mokytojus. Mokytojai tai tikrai šventa profesija ir čia galėčiau pasakyti, kad ne moksleiviam pinigus dalinti reikia, o mokytojam atiduoti tiem, kurie va, tokius paruošia moksleivius, tai žymiai atsiperkamumas būtų geresnis, todėl kad šitie šimtukininkai pakels sparnus ir Kupiškį nematysit. Taip, bet tai jūsų mintis, kokia yra gerbiamas Vytautai, vardais jau dabar kreipsiuosi. Bet biudžetiniam sektoriui, jeigu kažkas tai ten su palapinėm, laipėdami pro langus, išmuš pinigus, tai kieno kitų sąskaita tik tai. Tai čia turi būti protinga valdžia, kuri objektyviai vertintų visų nuopelnus ir biudžetą naudotų teisingai, tvarkingai, o ne taip, kad kas labiau reikia, tas daugiau gauna. Taip, ką dabar pats daryti, jūsų partija yra valdžioje, bet reikia profsąjungos. Pats principas biudžetiniam sektoriui streikuoti, manau, yra įdingas, o versle visai kas kita. Ačiū. Pone Blaževičiai, nepaimkit mikrofoną, prašau. Jeigu jūs nedalyvautumėte šiuose rinkimuose, už kurį kitą kandidatą į merus balsuotumėte ir kodėl? Galiu net atsakyti iš tikrųjų tiesiai. Prašom. Aišku, atmetimo būdu, kaip ir visiems patariu. Už geriausiai iš blogiausių, čia kaip sakoma. Šiaip, taip. Taip, tai kuris žmogų, yra geriausias iš blogiausių? Kuris arčiausiai širdies, kuris šiek tiek yra mano požiūrio ir labai dažnai sutampa mano komiteto narį Algirdą Raslaną. Ačiū. Gerbiamas Žilvinai, už kurį kitą žmogų jūs balsuotumėte, jeigu pats neitumėte į rinkimus? Manau, kad yra daug stiprių kandidatų, gal praktiškai visi mes stiprus ir tikrai neatsakysiu dabar į tą klausimą. Kitaip tariant, Kupiškio rajono ateiti šviesi, nes kad ir ką išrink žmonės, bus labai gerai. Tikrai taip. Ačiū. Gerbiamas Edmundai, už kurį kitą žmogų jūs balsuotumėte? Aš manau, to pasilaikysiu paslapti. Kitaip tariant, neturit už ką balsuoti. Gal ir būtų. Gal ir būtų, tai kas tai būtų? Tegul būna tai paslapti. Gerbiamas Vytautai. Aš norėčiau sakyti tą, ką tikrai patikimai žinau. Tai aš, jeigu būčiau meras,
Tai Eglę vicemerę paskirčiau. O, gerai. Tik pirmą koaliciją reikėtų sudaryti, nors nebūtinai meras gali tą padaryti ir be koalicijos. Ir gerbiamas Algirdai, jūs už ką balsuotumėt? Aš manau, kad jūs jau iš karto nuspėjat. Aš balsuosiu už Eglę. Puiku. Nepadėkite mikrofono, gerbiamas Algirdai. Jeigu jūs žmonės išrenka meru, prašau pasakyti, kas bus du jūsų vicemerai ir administracijos direktorius. Suprantu, Eglė galėtų būti viena iš vicemerių. Tai čia net abejonės nekyla. Gerai, toliau ar, kitas vicemeras. Ar pakanka jau? Tiek. Ne, norėtųsi dar čia 50%, tai vis tiek jau gerai, yra geriau. Gerai, vicemerą atleisiu, bet jo. Kandidatai į administracijos direktorius turit ar ne? Tikrai mes turim žmonių ir bus. Ar ta jeigu dabar išvardinsiu, tai jį gali išvaryti iš darbo. Gerai, nevadinkit, bet ar ta žmogus šiuo metu yra taryboje ir dirba jūsų frakcijoje, ar ta žmogus nėra taryboje? Nėra taryboje. Ar tas žmogus yra jūsų partijos narys, nu, ar nėra? Čiagi ne konkursas. Nu, bet žmonėms svarbu žinoti, ką galbūt. Nespėsiu, jeigu jūs... va taip jūs manęs klausinės. Bet žmonėms, suprantat, žmonės vieni kitus pažįsta. Gerai. Ir galbūt iš kai kurių detalių taip. Jie galėtų gerai. Prezumuoti, tada, kas galėtų būti. Tada paskutinį dar kartą pakartokite. Prašau. Klausimą pakartokite. Ar tas žmogus, kurį jūs galbūt kviestumėte dirbti administracijos direktoriumi, yra jūsų partijos narys, kažką veikiantis išorėje, ar nepartinis? Partinis. Ačiū. Pone Vytautai, jūsų du vicemerai, viena iš jų Eglė, kitas vicemeras ir administracijos direktorius. Eglė vicemerė siūlyčiau ne todėl, kad graži, bet graži, aišku, bet todėl, kad mūsų programos panašiausios yra. Jie, pavyzdžiui, susibičiuliauja su visai priešingom programom. Eglė agituoja už vieną šeimą, o socdemų programoje, tai kaip ir Laisvės partijos, tie patys postulatai yra surašyti, tik tai jie nekiša į priekį, nežino, kad nukentės per rinkimus tada. Bet kas norit, kas gali pasiskaityti, pamatysit, kad tie patys postulatai. Tai kaip jie čia tą ugnį su vandeniu suderins? Matyt, suderins taip, kad programos savo, gyvenimą savo. Aš tai už tai, kad programos būtų ir realizuojamos, ir nuostatos būtų realizuojamos. Ir šita prasme, jeigu valstiečiai neveidmainiauja, tai jų programa konservatoriam yra artimiausia. Kai kada jie net aplenkė konservatorių savo programą. Tai o šita prasme, ne dėl grožio, bet dėl programos. Taip, vadinasi, kad jūs kviestumėt valstiečius eiti į koaliciją, nes jums trūksta balsų, kad jūs taryboje turėtumėte daugumą. Jūs visai kviestumėt gerbiamą Eglę su komanda eiti į koaliciją ne, tai... ir Eglę skirtumėt į vicemerus. Aš nenoriu trukdyti laiko kartuodamas, ką Algirdas pasakė, kad mylėsim vieni kitų šipsuosimės. Ne, tai bet atsakykit konkrečiai klausimą. Ar eisit su valstiečiais į koaliciją, ar juos bent pakviesit? Taip, valstiečiai labai priimtini partneriai. Gerai, ar turit nežiūrint kandidatą... kai kurių praeities dalykų, nebesikapstykim, kurie, kaip šmėklas, atsakykite klausimus. Ar turit kandidatą į administracijos direktorius? Tikrai ta vieta tuščia nebus, bet aš tokių sprendimų vienas nepriminėjau. Ir jeigu būčiau meru, tai būtų atsižvelgta ir į frakcijos nuomonę, ir į tarybos nuomonę. Ir aš jau raštu deklaravau, kad, pavyzdžiui, mūsų dabar čia sėdintys kolegos, tai paskelbė konkursą į tam tikras vadovaujančias pareigas ir pasižiūri iš kur. Iš frakcijos žmogus įtupdytės ir ten iš frakcijos. Pas mus bus kitaip, pas mus bus pagal kompetenciją. Ačiū. Gerbiamas Edmundai, ką skirtumėte jūs į du vicemerus ir administracijos direktoriaus poziciją? Aš manau, kad tą sprendimą reikėtų priimti kartu pasitarus visą tarybą ir su visą asociaciją, nes kadangi mes ir kaip su gerbam Vytautas ir gerbamas Žilvinas, mes pasirašėm raštą gerbiamam laikinajam merui mūsų Umbrai, kurį gavom atsakymą, kad mes nepriimsim skubotų sprendimų, nepasisitarę su taryba. Taip, nes nelabai turėtumėt kito pasirinkimo, kadangi taip. Regionų partija neturi frakcijos. Taip. Tai jūs atiduotumėte du vicemerus ir administracijos direktorių valdančiai koalicijai. Nu, kokie jie ir žmonių nuomonė. Aišku, ačiū. Eglė, jūsų du vicemerai ir administracijos direktorius. Kaip ten sakoma, draugų ir priešų politikoje nėra, taip. Šiaip, man klausant Vytauto, šiandien turėjom tarybos posėdį iš tikrųjų. Jo nebuvo atjūs, bet jūsų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos vienas iš tarybos narių
opozicijos lyderis šiandien taip šiek tiek jokinga jo agitavo, kad balsuotų Žilviną visi, nes jis toks visiškai nepriklausomas ir tinkamiausias Kupiškiai kandidatas, tai jūs taip jau atsargiai, nes formuot koaliciją, rinktis du vicemerus, administracijos direktorių, patarėja bus sudėtinga, jeigu pačių bičiulių palaikymo neturit. Čia pajokavimas, aišku, neįsižeis, kad... Šiaip tai jums taip ar taip kažkam su kažkuo reikės eiti, nes ne vienas iš jūsų neturite daugumos taryboje. Taip, ir mes neturim. Tai neprisijokaukit. Žinoma, galiu pasakyti, kad po rinkimų matysis galutinis variantas ir manau, kaip ir visiems iš mūsų čia, bet šiandien dienai aš be abejo galiu įvardinti vieną iš vicemerų. Tai būtų laikinasis mūsų meras Virginijus Umbra, tarybos narys, kuris puikiai atlieka darbą ir labai džiaugiuosi, kad tokiu sunkiu laiku Kupiškyje, kada grėsė tiesioginis valdymas, jis apsiėmė šią sunkią naštą ir puikiai tvarkosi, labai dėkoju jam. O daugiau matysim, su kuo koalicija bus sudaryta, gali būti ir Algirdas, gali būti ir Vytautas. Ačiū. Pone Žilvinai. Mes tapsime naujai užgimusios meilės konservatorių ir valstiečių. Aš žiūriu irgi, kad mes toj koaliciją čia sudarysim per debatam, net nesibaigus, net rinkimam neįvykus. Aš nieko nepriimsiu, būsiu vienas. Sutaupytume biudžete pinigų ir skirčiau socialiniam darbuotojam, turbūt jų transportui ir atlyginimam pakeltų. Bet ar jūs suprantat, kad yra populizmas? Vieną kitą priimčiau kažką, tai tikrai nei sapnuose, nei mintise jokios komandos nedėliojau, kaip sakyti, nenušauto briedžio aš nesidalinu. Ačiū. Sigita klausė, kiek kainuoja kiekvieno iš kandidatų rinkimų kampanija, kiek lėšų skyrė partijos, plakatai, laikrašiai, lankstinukai, stendai, afišos ir visi kiti dalykai. Manau, kad sudėjus tas išlaidas išeitų puiki, nauja, moderni vaikų žaidimų aikštelė miesto centre. Pone Edmundai, kiek jūs išleidot savo rinkimų kampanijai? Neišjunginėkit mikrofonų. Mūsų kompanija išleido labai daug. Manau, užtektų net pastatyti vieną kėdutę. Autobusų stotelę vaikams nuo Lietuvos. Taip, bet autobusų stotelės, jeigu yra šiuolaikinės, jos gana brangios, daug reikalavimų. Ne, jeigu savo rankom darysi, tai nebus brangu. Taip, jūs esat padaręs ir ne vieną stotelę. Vieną tikrai esat padaręs. Dabar žiūrėkit, visgi sumos išraiška, kiek maždaug mes čia kalbam apie kelis šimtus eurų. Apie vienas tūkstančius. Atlyginimas tarybos nario. Vienas atlyginimas tarybos nario, tai yra 7... Atskaičius mokesčius. Taip, supratom. Gerbiamą Eglę, kiek jūs ir jūsų partija yra jau išleidę ir ketina išleisti šią rinkimų kampaniją? Šiaip sudėtinga būtų atsakyti, kokia tai suma, dėl to, kad rinkiminė kampanija dar tebe vyksta ir reikėtų pasidomėti man buhalterijoje. Bet ta suma siekia kelius tūkstančius, taip. Kiek? Kelius tūkstančius, kelius tūkstančius. Taip. Tai ir dar galiu pabrėžti. Prašau. Labai daug mano nuostabios komandos darbo, negailėjimo kojų, negailėjimo jėgų ir gerų širdžių. Ačiū jums labai, komanda. Ar jūs savo pinigų kiek nors išleidote rinkimų kampanijai, ar viską finansuoja partija? Ką reiškia mano tos lėšos? Tai kūras, mano pasimtos atostogos, neapmokamos. Tai tada, jeigu skaičiuojama, tai žinoma. Ačiū, Žilvinai. Ar skaičiavot, kiek jūs ir partija, kuri kelia jūsų kandidatūrą, ketina išleisti ar jau yra išleidusi rinkimų kampanijai? Išlaidas turbūt suvesime po rinkimų, bet biudžetas yra 4000 eurų ir tai yra liberalų sąjūdžio ir mano asmeninės lėšos. Kiek partijos, kiek jūsų asmeninės? 3000 partijos, 1000 mano. Ačiū. Vytautai.
Na, kalbant apie pinigus, jeigu netiksliai vardinsi, tai apsimeluosi. Tai aš šito labiausiai bijau. Mes suprantam, kad jūs nesat pasakyti, buhalteriai ir taip, atstovauji dideliai partijai, net nelabai įdomu porą tūkstančių į kairę ar į dešinę. Nu, bet maždaug. Nu, čia gal jums taip atrodo. Aš tai vertinu kiekvieną centą. Išlaidose yra šiek tiek mano pinigų, didžioji dalis partijos, bet jeigu taip apimtis, norint įvertinti, tai aš siūlyčiau pasižiūrėti į plakatų gabaritus ant tų tvorų, kur privalom klijuoti, apie platinamą spausdintinę produkciją, tai aš aišku prie mūsų kolegės Eglės žurnalo, tai atrodo labai kukliai, tai atitinkami ir pinigai. Tai maždaug kiek? Proporcingai. Ponia Algirdai. Išleidom dabar turbūt apie 3000, aš pasirašinėjau pats sąskaitas. Tiksliau pervedu pinigus, nes valdau rinkiminę sąskaitą. Truputėlį pervedė pinigų partija ir dar žada šiek tiek, jeigu reikės. Liko neapmokėto dar sąskaitų keletas ir turbūt dar bus ir laikraščių išlaidos. Tiesa, noriu padėkoti oficialiai Modestui Puišiai, kuris davė žemės sklypą pasikabinti savo plakatą, tai tas šiek tiek atpigino reikalą. Bet matyt, kad artėsim prie kokių 5000. Savo pinigų taip pat dedu. Kiek? Kol kas 1000. Ačiū. Ar yra klausimų iš auditorijos? Kas norėtumėt užduoti? Ir tik pasakykit, priklausot partijai ar ne? Paduogi mikrofoną, susivaldysim. Sveiki, esat partijos narė ar nesat partijos ne, narė? Ne, nesu partijos narė. Prašau, klauskite. Turiu klausimą, kurie jau kandidatavote ne pirmą kartą ir esat tarybos nariai Žilvinui, Eglutėje ar Algirdui Raslanui, turiu klausimą. Jeigu jūs kandidatuojate, gal kartais galite pasakyti šiuo metu rajone, kokie yra ruošiami projektai, kokioje stadijoje yra, nes manau, kad jūs apžvelgėte, kas yra planuojama buvusio mero, kokie yra projektai, gal jūs galit pasakyti, ar bus tiesiami, ar yra tiesiami. Labai norėčiau atsakymų. Ačiū, prašom. Ačiū už klausimą, jis labai rimtas, tiesą sakant, ir labai gilus. Tai ačiū labai. Tiesa, kada mes gauname medžiagą, kada bus svarstymas. Tai jeigu bus, sakykime, na, šį ketvirtadienį vyko, tai man atrodo praeitą penktadienį turbūt mes gavome medžiagą. Tai tada mes ir sužinom, kokie klausimai bus ir kokie jie yra teikami. Bet jeigu giliau pasižiūrėta, ką jūs sakot, mes turim patvirtintą biudžetą, mes matom ir sekam tą situaciją, mes turim strategiją iki 25 metų, kuri labai neblogai parašyta ir ten viskas yra išdėstyta ir pagal tą strategiją tie klausimai daugiau mažiau rengiami. Klausimus rengia savivaldybės institucijos, tai yra skyriai arba tarnybos. Tai mes labai vėlai sužinom šitos klausimus ir ne visada galim labai gerai reaguoti į tai. Ačiū. Taip, bet visgi jūs jau buvo taryboje kelis mėnesius ir yra klausimai, kurie atsirado naujai arba palikti, kurie toliau svarstomi, tai negi negalit nei vieno pasakyti, kurie buvo, tebėra, dar neapspręsti galutinai, jūsų manimu turėtų būti toliau priimti. Vieną pasakykit. Paskutinis, kuris buvo atidėtas, turbūt Eglės buvo siūlytas dėl verslininkų paskatinimo 300 eurų. Už tai, kad vasarą įdarbintų moksleivius. Tai šitas, jeigu tu jis nepraėjo, sakykime, tai yra nebuvo daugumos, tai jis yra atidedamas kitam, kažkuriam laikui ir po kito laiko pasvaršius giliau, jis gali būti priimamas. Bet paprastai taryboje būna, buvo mažiausiai 26, gal klausimai 2 atkrito, bet šiaip būna virš 30. Tai nėra taip paprasta ir aš noriu pasakyti, kad norint gerai įsigilinti į klausimus, reikia skaityti viską. Nes ten yra 4-5 kiekvienų klausimų dokumentai, kuriuose yra atskleidžiama arba ne visada atskleidžiama tai, kas norima priimti. Taip, bet suprantama, kad jeigu dirbate taryboje, reikia skaityti, nes reikia žinoti, už ką balsuojat. Eglė. Ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, Algirdas šiek tiek ne į tai, man atrodo, atsakinėja, tai klausėja buvo susirūpinus. Jūs turėjote omeny, kokie yra
paruošti projektai ir ar jų nenutrauksim pasikeitus merui, taip? Taip, ir buvusio taip, mero. Taip, tai šiaip ir Algirdui labai sunku atsakyti dėl to, kad tuos projektus svarsto administracija savivaldybė. Mes kaip tarybos nariai, iš tikrųjų ypatingai dirbantis opozicijoje, kai buvo praeita kadencija, mes su tais projektais retai kada susiduriam ir retai kada mums juos pristato. Mes gaunam tik kaip tarybos nariai, likus kelioms dienoms iki posėdžio, svarstyti ir priimti arba atmesti, jeigu tai yra tarybos kompetencijai. Bet papildant iš tikrųjų Algirdą, taip šiandien vyko tarybos posėdis ir man labai gaila, būtumėm turėję labai gražų projektą ir labai gerą dalyką rajone, tai sveikatos biuro kūrimas. Tai bet čia likė nuo anomero ar jūs čia sugalvojo dabar? Tai buvo taip. Likė, mano. Ne, dabar naujas. Bet ką aš noriu pasakyti. Gerai, siūlymas puikus, 160 tūkstančių iš ligonių kasų, gauta suma, mes ją atiduodam dabar Rokiškio, sveikatos biurai. Įdarbina mūsų žmonės kaip darbuotojus. Mes būtumėm patys bandę, lygiai taip pat kaip baseina, ką aš mačiau, kad mes galim patys atsidaryti, lygiai taip pat būtumėm biurą atsidarinėję patys, įdarbinę žmonės per projektus gavę daugiau finansavimo ir tai būtų skurta ir darbo vietų ir būtumėm patys valdę pinigus. Taip, bet ar jūs galite vardyti vieną buvusio mero paliktą projektą, kuris toliau vystomas ir kuriam jūs visai gal ir pritartumėte? Tai gruodžio mėnesio, gal dar ir lapkritį atsidarys baseinas. Ačiū, Žilvinai. Taip, tai yra testinis projektas Palėvinės Dominikonų vienuolyno ansamblio restauravimas. Tai jis testinis yra. Daugiau visi kiti tokie stambesni projektai kaip ir užbaigti. Ir dabar Švietimo ministerijos regionų plėtros tarybai patvirtintas Subačiaus ir Matulionio mokyklos dienos centrų kūrimas ten, kur skiriama 1,8 milijono. Varpelio pritaikymas neįgaliesiam 1 milijonas eurų. Kiti projektai nėra patvirtinti, yra tik numatytos gairės, tai ir vandentvarkai, ir keliam, dviračių takam ir taip toliau. Tai va, tai dabar dar, sakykime, taip yra tokia testinė stadija. Aišku, ir socialiniam paslaugom yra, ilgalaikiam socialiniam paslaugom yra numatytas projektas, bet dar nepatvirtintos sumas. Ačiū, dar vienas klausimas iš auditorijos, ar norinčių jeigu nors paklausti? Palaukit, tai duokit mikrofoną, bet tada ar jūs gaunat atsakymą tokį, kokį gaunat, aš jūsų klausimą supratau, bet jeigu negalite. O galima atsakyti. Dar paklausti, ar jūs žinote apie buvusio mero paliktą projektą ir jisai turi būti 23 metais baigtas dėl slėnio gatvės užbaigimo? Ačiū. Kad yra ruošiamas projektas, ar jūs žinote apie šitą projektą, gal galėtumėte atsakyti? Tai va, iš karto reikėjo konkrečiai klausti, o ne per aplinkui. Slėnio gatvės užbaigimo projektas, ar kuris nors ką nors galit pasakyti, Žilvinai? Žinau, tokie smulkesni projektai, tai yra, sakykime, dėti pinigai į biudžetą ir ten jau administracijos tvarko, sakykime, ruošia projektus, įgyvendina ir taip toliau. Ne, šito aš nesu girdėjęs. Daugiau nenorit niekas pasisakyti apie Slėnio gatvę? Jeigu paruoštas projektas, tai tikrai testinumas bus. Vytautai? Aš atsiprašau, ne visai į temą gal, bet nesupratau situacijos vertinimo. Ką tik buvo pasakyta neseniai komplimentai dabartiniam mero pareigas einančiam tarybos nariui, o dabar du aplink sėdintys kolegos skundžiasi, kad mažai laiko nepasiskaito, nepasiruošia, o meras formuoja darbotvarkę. Tai kur čia teisybė tada? Tai... Per vidurį. Jūsų retorinis klausimas. Klausimas iš auditorijos, ar yra norinčių, įprašau. Čia atneškit mikrofoną, kas nori Seimantai. Partijos narys ar ne? Šitai partijai, kurie čia sėdi, nepriklausau nei vienai. Gerai, prašau, klauskit. Aš esu Lietuvos ūkininkų sąjungos vicepirmininkas ir rajono ūkininkų pirmininkas. Ir aš negirdžiu visiškai kalbu apie tai, kasgi čia bus toliau su to kaimu. Absoliuti dauguma kaimų neasfaltuota, nėra vandentiekio, nėra kanalizacijos ir neapšviesta. Ir mes varyte varom žmonės iš kaimų. Tai sakykite, prašau, ar jūs nors kažkiek dar leisit
gyventi kaime žmonėms, ar pribaigsit kaimus? Ačiū. Klausimas visiems kandidatams. Edmundai, pradėkim nuo jūsų. Kaimo vizija ir trys konkretūs punktai. Apšvietimas, vandens tinklai ir asfaltas. Aš, sakykime, su ponu Zigmu nuomonė labai sutinku, kad labai niekas nebekreipia dėmesį į kaimo vietovės, nes kaimo keliai ir labai žiaurus nepravažiuojami. Tiek žiemos, tiek vasaros metu. Kiek yra kreiptis ir į Vilnių pačių skambintą. Visur pats gyvenu kaime ir pats žinau, tokia situacija, tokia sunkia yra, kad patikėkit. Ir to pirmiausia reikėtų imtis. Nes čia visi kalba tik tai ta apie baseiną. Tas baseinas jau yra pastatytas seniai. Tik tai kažkaip mūsų tarybos nariai ir gerbamas esamasis dabartinis meras niekaip nenusprendžia jo paleisti. Taip, Edmundai, bet vis dėlto dabar palaukit, neplokit. Dabar iš šitų trijų punktų, jeigu jūs būsit meru, kurią bėdą pirmiausiai imsit spręsti? Pirmiausia, gerinsite apšvietimą, asfaltuosite žvyrkelius arba prastą asfalto dangą keisit nauja, ar bandysite nuotekų tinklus įdiegti, kad žmonės galėtų prisijungti, kurie turbūt dabar dar naudojasi lauko tualetais? Pirmiausia, būtų pasirūpinta, kuo greičiau pradėti asfaltuoti žvyrkeliuotus kelius. Aišku. Eglė, jūsų vizija kaimui, apšvietimas, vandentvarka ir asfaltas. Esu ne kartą pasisakęs, kad greičiausiai dėl kaimo mirimo vienokia ar kitokia prasme, tai greičiausiai kaltas ne apšvietimas, ne žvirkeliai ir ne nuotekos. Čia slypi šiek tiek giliau ir aš buvau, kai tarybos narėjo, buvau griežtai prieš kultūros centrų ir organizaciją pertvarką. Ir dabar kas daros, sakiau, kada ateis eilė bibliotekom. Bibliotekas kaimuose uždaromos, bet punktų nebėra. Ką ten žmonėm apskritai veikti, kam jiem tų kelių reiks, kam to apšvietimo. Ir iš tikrųjų man širdį skaudėjo. Aišku, tarybos nariai mane durna laikė, kaip per praeitą kadenciją buvo padaryta pertvarka kultūros centrų ir organizacija. Užsidarė kultūros centrai, pelyjo, drėgmė, karts nuo karto atvažiuoja meno vadovės, galų gale praktiškai jau nebeatvažiuoja, važiuoja pačios kolektyvų moteris čia į kultūros centrą dainuoti visuomeniniais pagrindais. Tai stengtis, kiek įmanoma, aš linkėčiau bet kuriam, kuris iš mūsų ateis, pirmiausia, pabandyti su dar išsaugo tai, kas nesugriauta, ir bandyti vertinti tas bendruomenės ir tuos žmonės, kurie kažką kaime dar kūrė ir daro. Bet jūsų manimu jau visko apversti aukštyn kojom nebeišeis, nes tiesiog centralizacija per nelyg prarijo kaimą, gyventojų skaičiaus mažėjimas ir panašiai. Tiesiog kabinsitės ten, kur galima, o taip, kur jau nematot prasmės. Nu, taip, neatidarinėsit naujų kultūros centrų kaimuose ir met punktų irgi neatidarinėsit. Nebeįmanoma bus. Ačiū. Žilvinai, labai aiški vizija. Tai kaip ir minėjau, prioritetas keliai, vandens tiekimas, geriamojo vandens tiekimas, nuotekų tvarkymas. Ir be abejo, savivaldybė turėtų bendruomenę erdvių išlaikymą perimti ant savęs. Tikrai turėtų žmonės kur susirinkti. Beje, ta prasme, nėra beprasmiška investuoti kaimuose į kelius, į vandentiekį, nes užėjo pandemija, mūsų gretimo didmiesčio gyventojai tiesiog išlavė sodybas. Ir galbūt kai kurie iš jų čia prisiregistruos ir mokės mokesčius mum. Tai aš už kaimo plėtrą. Taip, bet iš kokių pinigų biudžetas neguminis? Ir sutikit, kad su ta pačia problema susiduria visos kaimiškosios savivaldybės. Regionų plėtros plane yra labai gerai identifikuotos mūsų problemos. Ir būtent šitom sritim yra numatyti pinigai. Tik ačiū. Reikia jos panaudoti. Taip, Vytautai, jūsų vizija kaimui Kupiškio rajono. Aš turbūt nenorėčiau šiek tiek sutikti su Zigmu, todėl kad kinderiai tai visą laiką buvo apšviesti. Bet šiaip tai problema labai aštri, aktuali. Ir kad nepapugauti ir nekartoti, aš vis pilnai sutinku su Žilvinu, su jo pasakytom mintim. Be abejo, kad mes nepasipriešinsim globaliom tendencijom, bet mes savo rankom bent jau nepribaiginėkim kaimo. O tie dalykai buvo išvardinti pagrindiniai. Jeigu mes atgaivinsim, ką Agbė sako,
tai nu, gimstamumas nepadidės nuo to. Bet sudarykim sąlygas oriai gyventi tiem, kurie ten dar yra. Ačiū ir gerbiamas Algirdai. Ačiū labai už klausimą, gerbiamas Zigmai. Tai tas klausimas yra be galo sudėtingas ir aštrus tiem žmonėm, kurie kaime gyvena. 51% rajono gyventojų yra kaimuose, tokia statistika. Tai jeigu kalbėsim realiai, bet nesvajosim, tai vienas projektas, kuris buvo siūlomas žvirkelių eksfaltavimas ir buvo numatyti pinigai, konservatorių vyriausybė atmetė tą siūlymą, beje, siūlė jūsų rinktas Seimo narys Vidmantas Kanopas, surinkęs 72 parašus Seimo narių, bet buvo atmestas. Tai lieka vienas variantas per gyvenvietės, eksfaltavimas per gyvenvietės ir aš labai tikiuosi, kad na, socialdemokratai savo programui ne tą, ką jūs minėjo, bet šitą akcentuos kaip labai svarbų dalyką, nes šioje vietoje socialdemokratų partija mato kaimą kaip labai stiprų darbienetą, kurį reikėtų išlaikyti. Ačiū. Dėl apšvietimo. Dėl apšvietimo, tai jeigu per gyvenvietę eksfaltuos, bus ir apšvietimas. Tada turėtų būti ir galbūt dviračio takas šalia, nes tikrai pagyvenę žmonės sunkiai eina per to žvirkelius ir tą aš matau kiekvieną dieną dabar būdamas savo kaime. Tai kitas dalykas, kad na, sakykim, kultūrinė arba ta nematerialioji dalis, tai kultūrinė dalis šiandieną yra labai svarbi, yra bendruomenė. Bendruomeniai, pažiūrėkim, projektai 344 eurai arba 2620, sakykim, kitoj vienoj, kur didžiausia suma. Tai ką už tą, tokią sumą galima padaryti bendruomeniai? Bendruomenė moka už vandenį, už elektrą ir dar, sakykim, už ką nors. Nu, tai savivaldybė yra pajėgi padengti tokias išlaidas, kad bendruomenė daugiau socializuotų, būtų kartu organizuotų renginius, beje, bendruomenės puikius renginius organizuoja čia Kupiškyje. Tikrai labai smagu. Reaguojant į Eglės pasakymą dėl kultūrinės dalies, aš tikrai lankausi, kiek spėjau visur. Ir čia išradingi kultūros žmonės, fantastiniai kultūros žmonės. Bet kada su jais susitinki, jie turi daug problemų, su jais reikia kalbėtis ir pirmiausia, jiems reikia sureguliuoti atlyginimus, nes jie yra visose institucijose patys žemiausi kultūrininkam. Tai kodėl taip yra? Tai štai šitas visas Zigmai kompleksas yra didžiulis dalykas ir tą absoliučiai reikia spręsti ir prisidedant svariai ir savivaldybės pinigais, bet ir gaunant iš Vilniaus, sakykime, arba ministerijų tos pinigus taip pat. Taip visi išdėstėt požiūrį į kaimą ir galbūt savo įsivaizduojamą strategiją. Dabar yra trys klausimai gauti po vieną trim kandidatam, o kitiem dviem sugalvosiu, ką nors aš paklausiu nuo savęs, kad būtų lygybė. Pone Raslanai, jūsų klausė Puzinas Dominykas. Kas atsitiko, jog jūsų partijos plakatai vietoje raudonos nusidažė mėlyną spalvą? Prijaučia Tėvynės sąjungai krikščionim demokratam? Sureaguokit, prašau. Klausė jūsų žmogus. Paimkit ir sureaguokit. Kas atsitiko? Kodėl dabar nusidažė mėlyna jūsų raudoni plakatai? Modernėja. Tie raudonieji modernėja. Ačiū Dievui. Ačiū. Vytautai, klausimas jums. Sakėte, kad jaunas dažnai priskaldo malkų. Jūs buvote Kupiškio rajono meru irgi jauno amžiaus. Ar galite paminėti, kokių malkų priskaldėte? Klausė Asta Grambienė. Na, gal galima laikyti malkų priskaldimu, bet prisimenant, ką Žilvinas pasakė, kad centro partijos nuopelnas, kad į valdžią valstiečiai atėjo. Tai jie atėjo tik tai todėl, kad aš padariau klaidą, paprašęs Lapkos atitinkamai elgtis. Tai jeigu būčiau neprašęs, būtų visai kita istorija Kupiški, būtų Druskininkai buvę čia. Ačiū. Trumpai, Eglė, nes klausimas yra pikantiškas ir jums atkeliavęs. Aš laukiu, nesulaukiu. Trumpai, tai aš manau, kad labai gerai, kad tu malkų priskaldėt. Yra čia netgi gerbiamas Leonas Apšega, meras. Kaip Kupiškienis sako, kas antras, jeigu ne kiekvienas. Tokio mero greičiausiai Kupiškis daugiau nebeturės. Tai labai gerai tos malkos. Tai aš minėjau, kokius rodiklius tas meras pasiekė. Tai jeigu jūs jį mylit, tai labai gerai. Čia neuždrausta, bet žmonėm jūsų vien meilės tarpusavio neužtenka. Rodikliai kadencijos pabaigoje buvo tragiški.
Gerbiamas Vytautai, nelyginkit tų laikų prieš 20 metų ir daugiau ir tada, kai jūsų buvęs mūsų meras, konservatorių atstovas valdė, kai buvo Europos pinigai ir buvo visai kita situacija. Ir prisiminkim, anksčiau buvo galima išgerti darbe, nebuvo tokios griežtos atsakomybės kaip dabar. Egle, klausimas jums. Karolis Gaubys. Pažįstat šitą žmogų? Karolis Gaubys. Nu tai va, tai tas girdėtas... Galėsit po to pasiaiškinti. Ar jums tai yra normali rinkimų praktika naktimis 5 ryte iš jūsų messengerio paskyros siunčiamo žinutę su raginimu balsuoti už jūs net visiškai nepažįstamiems rajono ir miesto žmonėms su prierašais miela brangi? Atsakykit. Tokiu laiku tikrai niekas nėra siuntinėjęs. Kada keliatės? Aš? Aha. Aš visai nemiegu. Tai 5 ryto nepažįstamiem rajono gyventojai messengerių žinučių nesiuntinėjat. Žinot, aš pasakysiu trumpai, jeigu jau klausimas toks, šiuo metu vyksta rinkimai. Kaip visame pasaulyje, kaip visoje Lietuvoje, taip šiuo atveju Kupiškyje, kai vyksta rinkimai, vyksta rinkiminė agitacija. Ir jį galima visokia. Man gal nepatinka brūkomos į rankas, skrajutės, galbūt pilnos pašto dėžutės, kažkokios eisenos, ėjimas darbo metu per įstaigas. O čia tik paprasta žinutė. Tu gali reaguoti, tu gali nereaguoti, gali užblokuoti galų galę mane. Man širdies nuo to neskaudės. Bet šitaip prieiti prie rajono gyventojų, išklausyti jų problemas, tai aš matau tikrai gerą būdą ir labai džiaugiuosi, jis yra pasiteisinęs. Vienam, antram, trečiam, dešimčiai, dvidešimčiai gal tas nepatinka, bet yra aibė, kuriem patinka. Ačiū ir prašom, kadangi jums klausimų nėra. O dabar galėčiau dar klausyti. O kad siunčiat žinutės, tai kodėl prašot, kad atsiųstų nuotrauką, kad už jūs balsavo? Ačiū. Egle, atsakykit, kaltinimas rimtas. Už šitą pasakymą galima šį būtų užmyštą paduoti teismą. Gyvenime tokio dalyko nesu dariusi ir niekada to nedaryčiau. Tikrai. Ačiū. Yra kaltinimas, yra atsakymas. Ir kadangi jūs, gerbiamas Edmundai, nesulaukėte jokių klausimų iš žiūrovų, tai jūs prašom pasakykit vieną problemą įvardykit, kuri jums Kupiškio rajone bado akis ir pasakykit, kaip jūs ją išspręstumėt. Vieną problemą, kuri jums kaip kandidatų į merus bado akis ir kaip jūs ją spręstumėt. Kaip pasakyti dabar? Dauguma kas bado akis. Ne, vieną, pasakykit vieną. Jūs dabar, žiūrėkit, kadangi neįtin malonius klausimus sulaukė trys jūsų kolegos, aš jums dabar suteikiu šansą pasigirti. Įvardykit problemą ir kaip ją spręsit. Prašau. Ne, nu, yra ta problema. Yra dauguma. Pone Žilvinai, įvardykit vieną problemą, kuri jūs siutina ir kaip jūs ją spręstumėt? Skaidrumas. Skaidrumas? Taip. Tai gerai, kurioj vietoj, dabar aš paklausyt, kurioj vietoj Kupiškio rajone yra taip neskaidru, kad jūs net pykina? Nu, aš kaip tarybos narys atkreipiu tokį dėmesį, kad nei mero, nei direktoriaus įsakymai ir potvarkiai nėra skelbiami. Mhm. Nu, sakym, tarybos narys vyksta kažkoks veiksmas rajone, tarybos narys nežino. Nu, aš nesakyčiau, kad tai yra normalu. Taip. Didelė problema ir ją išspręsti itin paprasta, jeigu tam pat meru tiesiog trenkėt kumšį per stalą ir viskas. Klausimas iš auditorijos, prašau. Palaukit, čia įmantai, čia mojuoja. Partijai priklausot ar ne? Jūs čia su kažkokia uniforma? Supratau. Labai patiko, kai kiekvienas skaičiavo, kiek jis pinigų išleido rinkimam ir išleido į partiją. Tai būtų toks klausimas retorinis, kiek Kupiškėnai išleido šitiem rinkimam pinigų? Tai klausimas būtų jums, Vytautai. Kiek vyriausia rinkimų komisija sumoka šitiem rinkimam ir kodėl mes čia susirinkom? Susirinkom todėl, kad jūsų partija ar nemoka skaityti teismo sprendimo, ar jūs esat, na, truputį lengvabūdiškai, kai buvo problema, jūs jos nesprendėt, pasirinkot kitą variantą. Ir dabar mes mokesčių mokėtojai sumokam ne 1000 eurų, kaip jūs į savo prisidėjot, mes sumokam 10 000 eurų, kad būtų pakartotini va šitie va merų rinkimai. Aš neapsisprendęs, už ką balsuosiu, bet
pasakykit, kad jūs iš savo asmeninių ir konservatorių lėšų kompensuosit visus pinigus, kiek vyriausia rinkimų komisija sumoka už šitos mero rinkimus, nes tai yra mūsų pinigai, mūsų Kupiškėnų. Klausimas Vytautui, taip? Taip, ponia Vytautai, prašau. Tai mes šios dienos susitikimą pradėjom nuo panašios temos ir vėl prie jos grįžtam. Tai aš dar kartą pasakysiu, kad neigiamai vertinu tą dalyką, bet negalim mes žiūrėti į tokius atvejus kaip kolektyvinės kažkokios atsakomybės. Čia anksčiau būdavo Sibiran išveždavo dėl kolektyvinės atsakomybės. Aš galėčiau jums daug pavyzdžių pasakyti, kiek kitose partijose visokių analogiškų dalykų yra. Bet aš dabar nebaksnoju, kad ar vienoje, ar kitoje partijoje atsitinka, tas nepuošia partijų, tas labai apmaudu. Man tai liūdna, kad mažoje Lietuvoje apskritai yra daug partijų, ir jeigu jų būtų mažiau, jos galėtų būti brandesnės, galbūt geriau atsirinktų savo sudėtį, bet tokios kolektyvinės atsakomybės, tai teismas priteisė konkrečiam žmogui, konkrečią sumą, aš manau, kad jisai sumokės už tas nuodėmes. O kad kolektyviškai atsakyti, tai čia tai kas ir bendruomenė turėtumėm atsakyti, ir dar kažkas. Tai, aš manau, dar galiu jums padėti, ponas Bardauskas, ne angelai už jį balsavo, o jūs rajono gyventojai, jeigu žinojot, kad teisminis procesas nėra baigtas ir yra rizika, kad jis gali būti nušalintas nuo pareigų be teisės, kurį laiką jie sugrįžti, reikėjo už jį nebalsuoti. Atsiprašau už šį moralą. Čia buvo kažkur klausimas iš auditorijos, prašau. Kaip sakant, patys įsirinkot ir aš turiu mokėti dabar už tai. Ir dar nemokamai debatus moderuot. Prašom. Oi, kaip toli. Greitai, greitai. Meskit mikrofoną, Eimantai, šveiskit per pusę salės. Ačiū. Esat partijos nariai ar ne? Labą vakarą, partijai nepriklausau. Prašau. Jokiai. Prašau. Mano klausimas kandidatams, būsimiems merams. Aštri problema rajone yra visuomeninio susisiekimo transporto problema. Mieste, rajone ir su didžiaisiais miestais, su Vilniu, Kaunu praktiškai pasiekti grįžti neįmanoma. Ar jums žinoma šita problema ir kaip galvojate jas spręsti? Ačiū. Ačiū, Edmundai, pradėkime nuo jūsų, prašau. Taip, ši problema yra žinoma, nes teko susidurti mums dabar vasaros laikotarpiu, nes kaip vaikai baigia mokyklas, tai kaimo žmonėms to yra labai sunku, nes reikia pasiekti rajono centrą ar pas gydytojų, kur nors autobusai ir visi nuimti. Tai šiuo atveju reikia galvoti, ką daryti, reikia truputėlį. Manau, kad reikėtų tartis ir su gerbama taryba, kad būtų skirtamas daugiau lėšos švietimas, turėtų prisidėti prie vaikų pervežimo, tiek žmonių daug važiuojančių ir neturinčių transportų nuvažiuoti iki darbo. Manau, šitas transportas yra būtinybė, yra nuimti visi rajoniniai autobusai vasaros sezonu. Aš noriu paklausti, jeigu duomenys, nes kur yra problema su rajonais, labai dažnai nuo šalesnė tokiesni kaimai išsireikalauja valdžios, kad važiuotų autobusai ir tada autobusų parkas susiskaičiuoja statistiką, kad per savaitę to autobusu važiavo 4 žmonės. Tai Edmundai, jeigu 4 žmonės per savaitę maršrutu, kuris kursuoja per dieną po kartą ar du važiuotų, ar jūs matytumėt prasmę finansuoti iš mokesčių mokėtojų pinigų tokį maršrutą, ar vis dėlto atsiprašytumėt gyventojų? Ir sakytumėt, atleiskit, nu, tiesiog per nelyg nuostolinga. Aš manau, kad būčiau už, aš kiek galėčiau finansuočiau net pats, jei galėčiau. O, ačiū, ačiū. Eglė, prašau. Jo problema yra labai opi, iš tikrųjų, kas liečia, kai mokslo metų laikotarpiu, tai susisiekimas šiek tiek geresnis, nes važiuoja, vežioja autobusai mokinius ir tuo pačiu gali keliauti ir iš nutolusių gyvenviečių kaimų žmonės į miestą, bet vasaros laikotarpiu autobusai visiškai nevažiuoja. Tai mano ir programoje yra ir tikrai stengčiausi įgyvendinti tai, kad iš labiausiai nutolusių gyvenviečių vasaros laikotarpiu būtų prieinamas susisiekimas rajono gyventojams, bent kartą į savaitę, tarkim, turgus dieną, trečiadienį
iš kaimų būtų atvežami gyventojai, kur galėtų apsilankyti turguje, poliklinikoje, ligoninėje. Bet jeigu maršrutas yra skandalingai nuostolingas, ar jūs vis tiek tokį finansuotumėte ar atsiprašytumėte žmonių? Manau, kad viena diena per savaitę, būtent turgus dienoj, tikrai neturėtų būti nuostolingas. Net nebejoju, dar kitas dalykas, kas liečia netgi mano programoje, yra irgi taip pat įtraukčiau savo darbotvarkę artimiausia, tai susisiekimas seniorų ir negalių žmonių mieste, pačiame Kupiškyje. Tai labai sudėtinga iš tikrųjų žmonėms iš kraštiečių nuvykti į kapines, vienas ar kitas, ar senasias, ar naujasias, tai tikrai padarytume maršrutą, aplankant irgi nors vieną dieną į savaitę, trečiandien, ir manau, kad autobusas tikrai būtų pilnas, aplankant turgų, senasias, naujasias kapinės, ligoninė, poliklinika. Aha, ar jūsų rajonas turi žemagrindį autobusą, į kurį lengvai galėtų įvažiuoti žmogus su negale? Ne. Tai teks pirkti naują. Pone Žilvinai, prašau. Nupirksim, kaip ir Edmundas sakė, apmokės, tai aš irgi stengsiuos. Gerai, Žilvinai. Tai šiaip iš esmės didelės problemos nebuvo, bet tą problemą sukėlė švietimo ministerija. Jis pripirko geltonųjų autobusiukų mokyklom. Taip, moksleiviai dabar vežami patogiai, bet dabar tuo pačiu keliu važiuoja viešasis transportas. Kartais važiuoja ir gyventojai įsiprašę į geltonąjį autobusiuką, nors pagal mūsų įstatymus taip daryti negalima. Tai draudžiama, būtent. Tai iš tikrųjų ir kažkaip reikėtų spręsti, kad tas geltonasis autobusiukas pavėžėtų gyventojai, jeigu ten nedidelis srautas yra. O šiaip ten anksčiau buvo tokia komisija ir jis spręsdavo tų maršrutų ir reisų tikslingumą. Tai žinoma, reikia naudos kašto analizę atlikti, jeigu reikia, reikia ir subsidijuoti autobusų parką, ir manau, kad reikia atnaujinti autobusų parką ir pirkti mažesnius autobusus. Ačiū, Vytautai. Jūsų vizija dėl susisiekimo su atokesnėmis jūsų rajono vietomis? Na, pritariu Žilvino mintim, bet klausimas buvo ne vien apie atokesnės vietas apskritai, tai aš manau, kad pirmiausia reikėtų užtikrinti susisiekimą tokį, kad ryte galėtume nuvažiuoti, vakare sugrįžti bent jau su didžiaisiais miestais, nes problema dabar darosi iš to, kad kyla ekologiniai reikalavimai transportui. Transportas brangsta, jeigu anksčiau dar tokiais senesniais laužais važinėdavo provincijoje, tai dabar to nebegalima daryti. Pavyzdžiui, Vilniaus rajono savivaldybė perka 14 elektrinių autobusų, jie yra labai brangus, blogais keliais jie ilgai nepavažinės. Tai į didžiųjų miestų kryptimi, kur dabar vat, yra nuimti kai kurie maršrutai kaimininių rajonų, reikia kooperuoti su tais kaimininiais rajonais, kad būtų ekonomiškai išspręstas klausimas. Dėl vietinio transporto į bažnyčią, į turgų, į ligoninę, į dar kažkur, tai labai gražiai skamba ir aš perskaičiau vieną programą, gerbiamą Eglę. Ir labai įsigilinęs kažkaip į valstiečių programą. Joje viskas parašyta ir pabaigoje dar klausimas yra. Jeigu ko nors neprižadėjau, tai pasakykit, bus ir tas. Tai aš šitaip negaliu elgtis, todėl kad aš būdamas taryboje 14 metų, jeigu tai yra apie tas nuodėmes šnekant, prisimenu ir prisiminsiu iki gyvenimo pabaigos tokį epizodą, kai jūsų paminėtas gerbiamas meras agitavo tarybą balsuoti už chirurgijos skyriaus uždarimą, nes Panevėžyje be eilės Kupiškėnus priims. Aš tada jau sakiau, nesąmonė, ką jūs šnekat, kaip čia šitų kaimynų akys atrodysim, nei teoriškai, nei praktiškai nerealu. Bet nuėjo, va, toks pažadas, visi užmiršo ir gerai. Taip. Tai žarstyti tokius pažadus, tik tai reikia visada sakyti, iš kur pinigų paėmėsim. Taip, supratom, tai Vytautai, labai aiškiai. Galvų, bet taip, jūs sąžininkai finansuosite tai, kas apsimoka. Eglė, trumpai sureaguokit, žinoma, ir tada ponas Algirdas. Jo, Vytautas vis taip man kančiai bandai kas, gal tikrai jūs labai mane pamylot? Čia aišku, toks Vytautai atsakykit. Ar jūs tokia tik meilę kultivuojat, kad jau jeigu myli, tai būtinai į kas turi? Tai va. O pratesiant, iš tikrųjų, būsiu ar nebūsiu vicemerė, labai neverksiu, manau. Tikiuosi būti merė ir aš tada rinksiuos vicemerus. O jeigu atvirai, tai šiaip, apie meilę, aišku, aš čia pasakiau pajokaudama, bet kas liečia tą visi kandimą. Aš žiūriu, kažkaip jums šiandien labai kliūno ir Leono Apšegos valdymas, ir Jono Jaručio
Bet jūs puikiai žinot, aš jums per debatus, filmuojamus debatus sakiau, aš tuo metu net nebuvau politikoj. Aš tuo metu nebuvau Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungoje ir nebuvau Kupiškio skyriaus nariai ir tarybos nariai. Ir aš neturiu atsakyti, o jūs su savo replikom, su savo pasisakymais tiesiog bandote mane pažeminti prieš mano rinkėjus. Nebesikapstykime po iškasenas, bet... Eglė, paimkit mikrofoną, aš kadangi kai ką girdžiu, ko negirdi galbūt susirinkusieji, nesakysiu kas, bet jūs sulaukė dviejų tokių pastabų. Vienas pasakė, kad nu ne dėl to, kad graži, o kitas pasakė, kai negaliu atjungti mikrofono, čia ilgi nagai. Kaip jūs vertina tokius vyrų pareiškimus, nes jūs vienintelė moteris kandidatė į merės, kaip jūs įtraktuojat? Kai kurios moteris sakytų, kad tai yra seksizmas, kad tai yra nepagarba, kitos moteris sakytų, kad tokie komentarai yra labai adekvatus ir joms malonus. Kaip jūs juos vertinat, ilgi nagai ir kad graži esat? Ačiū už komplimentus iš tikrųjų vyrai, labai malonu. O kas liečia šiuos pasakymus, tikrai esu nelabai jautrus žmogus, replikom ir pasakymam tikrai priemu tai visiškai natūraliai. Ir tie ilgi nagai, grožis, aš manau ir mano dar leisiu pasakyti toks veržlumas ir užsispyrimas dar prie to pačio, manau, man padės, minant ministerijų kelius, bendraujant su savivaldybių asociacija, atneš didelę naudą Kupiškio kraštui ir jo žmonėms. Ačiū. Mielas Algirdai, ką jūs dabar darysit su susisiekimu? Kažkaip nukrypom į juokus, bet noriu padėkoti tikrai už tą labai labai rimtą klausimą. Tai reikėtų panalizuoti net situaciją, labai trumpai aš ją pristatysiu. Yra 13 autobusų ir kaip žinia sakė, turėtų būti mažesni, bet žmonės nebeta didesnė, bet autobusus ir stovi. Tai yra pavojinga. Tai čia yra bėda, autobusai yra jau virš 13-14 metų kai kurie, du jau praktiškai yra sugriuvę. Tai juos reikia keisti. Dabar dar toliau yra bėdos, kad stogas kiauras turi tvarkoje ir langus keičia ir jis nebešaltas būna ir vis kada plauna mašina žiemą. Reikia tvarkyti. Tai štai dar šitie klausimai yra tokie pirminiai. Dabar autobusų parkas iš tikrųjų uždirba, nepatikėsit, iš tų vežiojimų žmonių uždirba 7,5 apie 8 tūkstančius eurų. Tik tai. Tai kokia diena? Mėnesį. Tai klausimas yra ir į metus, nei mėnesį. Tai klausimas yra kitas. Kiek gauna dotacijos iš savivaldybės už pavežėjimą? Tai gauna 200, ten turbūt 41 tūkstantį. Per metus čia. Per metus. Taip, tai čia biudžete yra ir tai kompensuoja. Todėl realiai pasvėrus va šitos atvejus ir tos dalykus, mes matom, kad visus žmonės, o tai yra 5 tūkstančiai seniorų mūsų rajone, kuriuos galima vežti nemokamai, padidinus kompensavimo mechanizmą iš savivaldybės, nes tie keli 10 tūkstančių ir 15 jokio vaidmens jau nevaidina. Bet atnaujinimo parkas. Jūs pasižiūrėkit, kokiu keliu eina. Visi pradeda elektrifikuotis ir vieno autobuso tokio nupirkimas, kuris kainuoja berods apie 400 tūkstančių, automatiškai lemia 20% prisidėjimą, nes tie pinigai ateina iš Europos struktūrinių fondų, bet savivaldybė dar 20% turi dadėti. Du autobusai tokie yra elektriniai užsakyti ir mums praktiškai reikia surasti turbūt apie 200 tūkstančių, o gal ir daugiau iš savivaldybės biudžeto. Va čia yra bėda, kaip juos reikėtų surasti. Jeigu dabar neinvestuosim į transportą, kaip žinot, mes tiesiog sustosim ir tada turėsim dar didesnę bėdą. Kalbant apie pavėžėjimą mieste, reikia tartis su žmonėmis. Reikia tartis su žmonėmis ir klausti, koks yra poreikis, kokiu laiku ir panašiai. Mes diskutavom su bendruomenė Dominiai ir mūsų idėjas jie sutrynė su miltais. Sakė, gerai, nuvažiavau, kaip aš grįšiu. Na gerai, iš ryto nesvažiuoja ryte ir vakare grįžta, bet Vytauto siūlymas. Tai žmonės nepatenkinti, kaip jam reikia grįžti. Močiutė mūsų beveik 90 metų du kartus grįžo su taksi. Ačiū Dievui, Kupiški yra taksi. Ačiū Dievui. Yra, ačiū Dievui. Yra pagalba kartais, kai blogai yra. Bet kitą kartą reikia vežti į ligonę ar kitur ir panašiai, prašo kaimynų ir kitokių dalykų. Kaip įspręsti iki galo? Tiesą sakant, aš irgi nežinau, ką galima būtų pasiūlyti, bet turim transportininkus, turim bendruomenės ir kalbėkimės. Žiūrėkim, ieškokim variantų, bet savivaldybė ženkliau turi prie to prisidėti. Taip, ačiū. Dabar
švietimo aktualija nacionalinė, kuri liečia ir tai, kas vyksta šiandienos mokyklose, kurių turite ir jūs čia Kupiškio rajone. Kaip žinot, šiuo metu Lietuvoje yra laužamos ietis ir draskomos akys dantimis dėl gyvenimo įgūdžių programos ir specifiškai dėl dalies, kurioje yra sustiguota, kas ir kaip turi mokyti lytiškumo ugdymą mokykloje. Ši programa jau yra prasidėjusi nuo rugsėjo pirmos dienos. Širvintų rajono merė Živilė Pinskuvienė visai neseniai pasakė, cituoju, mūsų rajono mokyklose gyvenimo įgūdžiai nebus nei lytiniai santykiai tarp vienos lyties vaikų, nei oralinio sekso barjerinės plevelės naudojimas. Tai tikrai šitų dalykų mūsų mokyklose nemokins. Ir čia pat merė pabrėžia, kad visa kita gyvenimo įgūdžių programos dalis bus dėstoma, bet šitos nuostatos iš lytiškumo ugdymo, kurių šiaip jau dalies net programoje nėra, ką jinai čia sako, dėstoma nebus. Pone Žilvinai, kiek jūs kaip meras, jeigu esat išrinktas, programa tik pamažu įsivažiuoja mokyklose, ar jūs kišitės į šitos programos specifiškai lytiškumo ugdymo dalį ir ar jūs nurodinėsit mokyklos vadovams, ką dėstyti, ko nedėstyti mokiniams? Tikrai ne, ten ta programa yra pakankamai normali, yra daug laisvės paliekama mokytojai, aš pasitikiu rajono mokytojais, manau, kad čia nebus kažkokio tai nukrypimo ir bus vaikams išdėstyta taip, kaip reikia. Ar jūs skaitėt lytiškumo šitą gyvenimo įgūdžių programą? Taip, grubiai permečiau, vienu žodžiu, ten tikrai nėra apie tai, ką ponė Pinskuvienė kalba. Ačiū, Eglė. Kadangi esu kultūros švietimo sporto ir teisėsaugos komiteto pirmininkė, mes vat ir Algirdas yra komitete, mums labai aiškiai kultūros švietimo sporto vedėja pristatė tą programą, beje, aš esu pirmoko gimnazisto devintoko mama ir visai neseniai antradienį dalyvavau tėvų susirinkime, kur aiškiai mums visiems pristatė mokyklą, paruoštą programą iki smulkmenų. Tai aš galiu apskritai mūsų rajono, kaip komiteto pirmininkė, tėvelius nuraminti, kad šiai dienai tikrai Kupiškio tėveliai gali būti ramus, aš pati tris vaikus auginu ir neleisčiau tokių dalykų mokyti ten, kol kas tikrai nieko baisaus nėra. Čia diskusijos greičiausiai ir tas toks pyktis ir sujudimas Lietuvos mastu įvyko dėl papildomos medžiagos, kurią gali remtis mokyklos ir rajonai. Taip. Tai mūsų mokykla tikrai ta papildoma medžiaga apie tuos barjerus ir visa kita tikrai nesirems, tad būkit ramus ir aš pati nusiraminau. Tai. Miela Eglė, jūsų partija, Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga, renka parašus po peticiją, peticijos esmė iš viso stabdyti gyvenimo įgūdžių programą, būtent dėl to, apie ką mes dabar šnekam. Ar jūs pritarėt partijos iniciatyvai iš viso stabdyti šitą programą? Kadangi didmiesčiuose naudojasi būtent šita rekomenduojama medžiaga. Nebūtinai, kiekviena mokykla yra palikta laisvai spręsti metodinę priemonę. Tai jie dėl tos baimės. Nedaugumoje nėra tokios statistikos Lietuvoje. Tai jie Valstiečių Žaliųjų sąjunga paruošė būtent tokią peticiją. Tai prieš papildomos medžiagos teikimą, be abejo, su prieš ir labai griežtai prieš už paprastą tą programą. Taip. Ir tą, ką ir man pačiai biologijos pamokose mokė, aš tikrai leidžiu savo vaikams supažindinti. Atsakykite klausimą, reikia stabdyti ar nereikia visą programą? Pas mus Kupiškyje tikrai visoj ne. Lietuvoj. Reikia ar nereikia stabdyti? Manau, kad kiekviena savivaldybė turėtų pasirinkti atskirai. Taip, jūsų partija mano kitaip. Ačiū, Edmundai. Manau, kad šią programą reikėtų stabdyti, nes... Nereikėtų? Reikėtų. Reikia stabdyti, taip. Nes tėvų pasipiktinimas yra didelis Lietuvoje ir aš manau, kad čia turėtų spręsti tikrai ne valdžia ir ne švietimas, o čia reikia klausyti tėvų nuomonės. Ar jūs skaitėt šitą programą? Jūsų žiniomis, ar toje programoje yra parašyta oralinio sekso barjerinė plevelė ir kaip ją reikia naudoti, kaip galbūt ją galima pasigaminti? Nesupratau. Ačiū. Vytautai, ar jūs kaip meras, kuriam iš esmės yra pavaldi visa švietimo sistema savivaldybėje, ar jūs ką nors darysite dėl šios ugdymo programos ar ne?
Čia reikia nepamiršti, reikia atkreipdėmėsi, kas jau ir buvo pasakyta, kad didžiausias diskusijas sukėlė viena detalė, erzinanti daug žmonių, papildomos literatūros sąraše. Tai čia lengvai išsprendžiama problema, tai nereiškia, kad visą programą reikia mesti, ten daug ir gerų dalykų yra, bet iš kitos pusės nereikia ir erzinti žmonių su tokiais, kad ir menkais inkliuzais, žinant Lietuvos daugumos gyventojų supratimą tų reikalų ir vertinimą. Tai aš manau, kad padaryta klaida. Ir apskritai nuolat galima stebėti tokius bandymus patikrinti, kas čia kaip reaguos. Tai aš manau, kad to neturėtų būti. Čia yra kiršinimas žmonių ir prastų nuotaikų visuomeniai sukūrimas. Ačiū. Programos stabdyti nereikia, manau. Taip, mielas Algirdai, prašau. Ačiū labai, jūs jau paaiškinot, pradžioje galbūt žmonės nesuprato, bet dabar paaiškinot, kad yra du skirtingi dalykai. Programa ir priedai. Programa buvo rengiama daugiau kaip 10 metų ir mano katedros viena docentė irgi dalyvavo tam rengime, buvo gal 16, nesakysiu. Gal 16 narių ir tame tarpe buvo iš religinių bendruomenių ir iš visur. Tai ji buvo pakankamai, kaip programa, jinai pakankamai subalansuota ir aš manyčiau, kad tikrai nereikėtų dabar kelti kažkokių bangų ir vadovautis tą programą, nes kiti dalykai tenai yra labai puikiai išdėstyti. Tačiau tas metodinė priemonė, kuri kaip metodinė priemonė, kuria gali mokytojas remtis ir gali nesiremti, jinai buvo bandoma padaryti jau čia labai, taip sakykim, galbūt Stambulo konvencijos rėmose. Tai kitaip truputėlį. Tai šito klausimas yra kitas. Kaip ir buvo minėta mano kolegų, pristato mokytojas. Tai jeigu mokytojas yra praėjęs kursus, išklausęs kursus, tokie kursai vyksta, tai jisai supranta, kaip metodiškai išdėstyti medžiagą. Bet jeigu tai priskiriama biologijos mokytojai tenai, ar, sakykime, kam nors geografui, ar kam kitam, o tokiu atveju Lietuvoje ir Lietuvos mokyklose yra, tai tada yra labai blogai. Tada šitas numetamas dalykas taip kaip bereikalingas ir tėvai pyksta. Ir labai teisingai, kad tėvai pyksta, nes jiems reikia kokybės. Tai štai aš už tai, kad būtų stabiliai sukurtas mokytojo etatas, kuris šitą klausimą dėstytų kūrybiškai, jau iš savo prizmės, iš rajono pozicijos, sakykime, iš šeimos pozicijos arba iš kitokių pozicijų. Tai leiskim jiems patiems galbūt dabar susikratyti, nereikėtų čia tokių revoliucijų daryti, bet iš tikrųjų tai labai gerai, kad visuomenė reaguoja. Va čia yra gerai, nes žmonėms nėra gerai, kai sako dalykus, kurių nėra. Ačiū labai. Taip, ačiū. Na ir jau visai mes priartėjom prie pabaigos. Jūsų praeitus debatus stebėjau. Visi iš jūsų turėjote itin daug pasiūlymų, kaip Kupiškio rajone reikėtų padidinti gimstamumą. Vieni turėjo daugiau pasiūlymų, kiti mažiau. Pone Algirdai, pradėkim nuo jūsų. Ką jūs kaip meras darysite, kad Kupiškio rajonas pagal gyventojų skaičių nenyktų akise, o gimstamumas augtų kaip ant mielių? Prašau. Labai skambiai pasakėt. Labai tiksliai pasakiau. Ne. Labai taip nykimo didelio nėra, turbūt per 7 metus 1300 žmonių. Bet jeigu pasižiūrėsim gimstamumą ir mirštamumą, tai minus yra šiuo metu 200, turbūt apie 70 minus. Tai yra, va šitoj vietoj tas rodiklis jau yra pavojingas. Dabar, kiek čia daugiau, sakykime, tai tas skatinimas tikrai šiandieną politizuotas, truputėlį gal buvo svarstymas, Eglė, kur čia buvom užkliuvę už to klausimo. Reikėtų tikrai remti mamas. Nu, 71 mama pagimdė praeitais metais ir, sakykime, buvo 200 turbūt. Pusantro dabar du. 200 eurų. Na, pažiūrėkim, Lenkija ir kitur įvedė skatinimo priemonės. Gimstamumas padidėjo. Kažkada savo laiku, ir Lietuvoje buvo, gimstamumas buvo padidėjęs, kada, sakykime, buvo moteris skatinamos finansiškai. Atostogos prailgintos, tėvystės atostogos, šitie dalykai skatina. Bet Kupiškio variantas yra sudėtingas. Aš galvoju taip, mums reikia traukti jaunas šeimas ir kviesti jaunas šeimas. Gerai, Žilvinas pasakė,
tušti namai ilgai nebūna, jeigu geros sąlygos. Tai jeigu mes sudarom sąlygas kurtis žmonėm jauniem čia ir jie gauna 10 tūkstančių ar 15 tūkstančių išmoką, o savivaldybė gali tą daryti, jeigu specialistai tokie reikalingi, plus reikalingas darželis, mokykla, štai dabar atsidaro baseinas, tai yra tam tikros sąlygos. Kultūra pas mus yra aukštam lygyje. Vadinasi, pasitenkinimas gyvenimo kokybė čia būtų geras. Jeigu kaimas reikėtų nuotekoms, sakykime, skirti gal 2 tūkstančius, galbūt gręžinio pasidarymų 2 tūkstančius, galbūt panašiai. Tai yra be finansinio paskatinimo mes nepritrauksim jaunų žmonių. Kitas dalykas – išvykimas tų žmonių, jaunų. Pasižiūrėkit, kiek baigė dabar gimnazijose, visi praktiškai išvažiuoja, nelabai nori grįžti. Taip, o ko čia grįžti? Tai apie tai ir kalbam, ką reikia daryti. Tai kalbam apie tai, kad, na, sakykim, sudaryti su jais sutartis, mokant dar 300 eurų prie to, ką jie jau gauna, jie iš universiteto arba ministerijos skatinimo, dar 300 iš savivaldybės. Tai nedaug didelį kainą, čia yra apie 20 tūkstančių susidaro eurų. Tie žmonės gal 3 metus grįžę čia užsikabins, gal jie liks, nes jie iš čia kylė. Taip, tai labai, štai šitas gerai. Yra visas kompleksas, gerai, kompleksas priemonių, kurias reikia padaryti. Dabar atsakykit konkrečiai klausimą. Ar reikia didinti tas vienkartinės išmokas už tai, kad gimsta vaikas? Ar jūs didintumėte? Tikrai taip. Taip, gerai, ponia Vytautai, prašau. Jūsų strategija, ką padarykit, kad Kupiškį tiesiog kitais metais kas antram bute gimtų po vaiką? Nu, gandrų daugiau kviesti. Šiaip pakankamai jeigu nestebim mažėjimo gandrų. Jeigu rimtai, tai čia labai sudėtingas klausimas. Ir vienas dalykas, išmokos kažkokios, kad esamos moterys, esančios moterys gimdytų. Kitas dalykas, kad jų apskritai būtų daugiau rajone. Tai čia vieno kažkokio stebuklingo recepto nėra. Aišku, Kupiškis turi būti patrauklus gyventi, vienareikšmiškai, čia kompleksiškai. Ir čia daug kas buvo pasakyta, dar galima būtų papildyti, ir kad griuvėsių nebūtų, ir kad asfaltuota, ir kad apšviesta, ir taip toliau. Ir socialinės paslaugos, ir kultūrinės. Bet aš tai, nu, toks esu disidentas dabartinės, nu, viešosios tokios opinijos prasme, nes dabar laisvės, teisės, pareigų nebėra. Ir net, pavyzdžiui, ir tiesioginiam darbė, sveikatos priežiūrai. Daug kartų dar pradedant tais laikais, kai Andriukaitis buvo sveikatos ministru, su juo kalbėjom ir su visais kitais, reikia nustatyti įstatyminę tvarką, kad už mūsų visų, nu, ne pačių turtingiausių, čia ne šveicarai esam, pinigus parengti specialistai, privalėtų kažkiek atidirbti, sveikatos priežiūros specialistai. Tai jeigu atvažiuotų jauni, gal ir užsiliktų, gal taip, labai ir pasiliktų, aišku, ponia, bet tai dar spręstumėm ir sveikatos priežiūros taip, paslaugų suteikimo klausimą. Jūsų vizija klausimą. Yra tokia, bet, jeigu, žodžiu, pritraukti medikų, kurie čia atvyktų ir jums dirbtų, nes jų trūksta, ir dar gimdytų vaikų arba atvyktų su savo vaikais. Čia yra jūsų pagrindinė kryptis. Ne, tai aš čia tik tai tą sakau pirmą tokį numerį, nes čia mano darbinė tematika, taip. Bet apskritai, tai aš pavydžiu, matydamas žiniasklaidoje tokius faktus, kaip, pavyzdžiui, Molėtuose atidaryta gamykla apie 40 tūkstančių, apie 40 milijonų investuota. Naujoje Akmenėje vakarų medienos grupė atidarė 80 milijonų investavo 600 darbo vietų. Tai ir vietiniam pasirinkimas, bet kažkas tai turbūt ir atvažiuosi gerai apmokamas vietas. Tai mes, kaip rajonas, aš pasižiūrėjau, investicijų prasme, aplinkinių visų savivaldybių kontekste labai prastai atrodom. Taip, bet kur čia investuoti? Į ką? Į marias? Variantas. Nu, kaip į marias? Tai pasižiūrėkim, ne danguje investicijose vyko ir Molėtų, ir Naujosios Akmenės, ir dabar vat, Pasvalyje, ten ta dujų įmonė. Tai būtų gerai bendrom pastangom. Gerai, čia, žiūrėkit, supratom, Vytautai, čia buvo tokių pasakymų. Gerai, kompleksinį, aš sutinku, tai gali paskatinti. Ir dabar klausimas toks pat kaip Algirdui, ar jūs būtumėt už tai, kad būtų didinamos tos vienkartinės išmokos už vaiką? Jeigu tik tai būtų iš ko, tai be abejo, visom priemonėm taip, reikia skatinti. Ar rastumėte iš ko, galima nurėžti nuo kultūros, nurėžti nuo švietimo ir padidinti? Aš prižadu, kad rasiu ir balsuokit už mane. Labai gerai, ačiū. Edmundai, prašau. Ką jūs darysit, kad kitą metą, kai atvažiuosiu, o Jėzau, vieno meto vaikučių lakstys po Kupiškį tiek, kad tai bus dar.
prižadėti reikia jaunimui, kad būtų kur gyventi ir paremti, kad galėtų įsigyti būstus, suteikti savivaldybę laikiną paskolą, kaip suteikiama užsieniuose, kad pritrauks daugiau jaunimų. Laikina paskolą būstų įsigyti. Taip, kurią remia savivaldybė, nes savivaldybė laiduoja 15% skandinavai. Taip, jūs siūlote kompensuoti paskolos dalį išlaidų, kad taip, čia kad jaunos šeimos galėtų nusipirkti būstą ir gyventi. Ir pritrauksit daugiau gyventojų srautą. Ar jūs būtumėte už tai, kad būtų didinamos tos vienkartinės išmokos tėvams, kurie pasigimdo vaiką? Tas yra būtina. Kiek maždaug? Dabar 200, suprantu. Taip yra vienkartinė išmoka. Šiaip turėtų gauti, manau, kad tikrai, kad minimumą turi gauti. Tai kiek čia? Minimumas atlyginimas. Nu, tai čia, sakykime, jeigu... Nu, dėkim, grubiai 500 turi būti. 500, taip. Ačiū, Eglė. Jūs tikrai sakėt, kad žinot, kaip paskatinti gimstamumą praeituose debatuose. Prašom, vardykit kadangi programą. Kadangi iš mūsų penkių greičiausiai esu ta, kuri daugiausiai vaikų ir turi, ne tris. Edmundui norėčiau pasakyti, jūs tokią didelę sumą čia švaistotės. Aš programoje irgi ateities vizijoje numačius 500, bet šiandien... Mūsų gerbiamoji taryba iš 200, 300 net nepakėlė, nubalsavo prieš mano siūlymą. Tai... Bloga taryba. Perinkt. Pirmalaikius rinkimus ir tarybos paskelbėm. O jeigu kalbant apie gimstamumo didinimą, tai manau, nei Algirdas, nei Vytautas, nei Žilvinas, nei kas kitas, mes tikrai to nepadarysim šiaip savo. Tai yra Lietuvos mastu didžiulė problema. Matyti ir Seimo požiūris, nes mamos išėjusios vaiko priežiūro atostogų gauna tikrai nedidelius pinigus, jos yra ženkliai sumažėjusios negu tuo metu, kai aš didįjį auginau ir tikrai gimstamumas buvo daug didesnis. Kas liečia Kupiškį, aš turiu viltį, kad galima pokyčius padaryti. Iš tikrųjų reikėtų pirmiausia sukurti jaunam žmogui patrauklę vietą Kupiškį, kad baigę mokslus, jie grįžtų čia apskritai. Bet ką jūs ketinat kurti, kad ką jie grįžtų? Nu, gerai, Marios vasara, faina, gali plaukiot. Nu, kas taip, toliau? Tai ką aš pasiūlyčiau. Šiaip darbuotojų, tarp kitko, net ir toj pačioj savivaldybėj reikia. Trūksta. Taip, visų ir trūks. Ir, bet ir tie patys mažos. Ūkininkai jūs pasakys. Jūs pati suprantat, kad jauna šeima... Nu... Tai aš ką noriu pasakyti. Turėtų atsirasti teigiamas ir geras požiūris į jauną žmogų apskritai valdžios. Dabar jaunas žmogus be patirties, kaip jis tą patirtį gaus, jeigu jį iš šono visada stumėm, tiesiog jo nepalaikom, jam neduodam įgauti tos patirties. Antras dalykas, kas liečia darželius, nu, tarkim, jau darbdavys, tarkim, žiūrės teigiamai, ne, antras aspektas darželiai. Šiuo metu darželius vaikučius priema nuo 2 metų. Aš tikrai dėčiau visas pastangas, kad bent nuo 1,5 metų atsirastų mūsų darželiuose grupės. Tai tikrai palengvintų tėveliam naštą, jie anksčiau grįžtų į darbą, nes dabar atsiranda dar ir baimė, kur man reiks grįžti, nes po tų 2 ar 3 metų mano darbo vieta gali būti užimta, man pasiūlys tokia, kokia man netinka. Taip, bet čia tas visoje Lietuvoje, ne tik Kupiškyje. Mes Vilniuje turim tą pačią problemą, kur sukasi gyvenimas greitai, verslas taip. Ir niekam ta moteris pagimdžiusi 2 vaikus grįžus, jinai niekam neįdomi yra. Taip, bet kadangi Kupiškis nedidelis ir yra galimybė sukurti mažesniem vaikučiam grupės, mes tikrai tą galėtumėm pabandyti padaryti ir labai tikiuosi, kad kolegos, jeigu būsiu ne aš išrinkta, tą darys. Ir žinoma, dėl tos pačios grįžtant išmokos vienkartinės, jį tikrai turėtų didėti ir aš be galo džiugiuosi, kad apskritai iškėlus šitą klausimą, tik dabar didelė dalis tėvelių sužinojo apskritai, kad tokia išmoka yra. Bet žiūrėkit, bet ta išmoka didės, nes ir jeigu su socialdemokratais eisit į koaliciją balsuos ir konservatoriai taip. Balsuos. 500 nuo rugsėjo. Gaila, kad šiandien išmoka. Jau šiandien galim tą pasakyti. Kitą posėdį va pažadėjo palaikyti. Viskas prašau. Tai siūlysim tikrai. Būtinai, ir ponė Žilvinai, jūsų manimu, ką reikėtų daryti, kad gimdytų žmonės Kupiškį?
Tai gimstamumo rodiklis per pastaruosius du metus krito 25%, bet yra labai pagerėjęs migracijos rodiklis. Aišku, ko gero, tai yra dėl ukrainiečių. Klausimas tik tai toks, kiek atvažiuoja pensinio amžiaus žmonių čia gyventi, kiek atvažiuoja jaunų žmonių. Bet iš principo pagrindinis dalykas tai yra gyvenimo kokybė. Tai lemia daug smulkių tokių dalykų, kaip sveikatos priežiūros paslaugos, švietimo paslaugos, socialinis būstas ir aplamai būstas. Tai aš manau, kad jeigu išlaikysime, sakykime, tas visas paslaugas, viešasias paslaugas, nes man viena moteris yra pasakus, sako, aš nevažiuosiu į savivaldybę su vaiku, kur nėra vaikų skyriaus lygų ligoniniai. Tai tvarkoji, taryboje sėdam, svarstome tokį dalyką, subsidijuojam ligoninę, galbūt atkuriam tą skyrių. Tai čia yra diskusijos klausimas. Jo, ir manau, kad dėl pačios išmokos, tai aš stebėjau Kėdainių savivaldybę, kur jau eilę metų ir padidinus yra, tai išmoka poveikio nėra. Poveikio nėra. Nes žmonės gimdo ne dėl išmokų. Taip. Dėl darbo vietų, irgi kas labai svarbu, tai jau čia yra atskira platesnė diskusija, čia jau reikia su verslu kalbėti. Vytautas nori reaguoti labai trumpai ir einam prie paskutinio epizodo, prašau. Reikia nepamiršti tokio dalyko, kad šitam reiškiniui gimstamumui pagrindinį neigiamą tokį poveikį daro nūdienos nestabilumas, neužtikrintumas, todėl kad viskas gyvenime dabar vyksta taip, kad nieks negarantuotas, kas bus rytoj. Tai šitas labiausiai lemia. O šiaip tai rodiklis Kupiškį liūdnas vienam gimusiam yra 3,5 mirčių, tai va tokia tendencija išlikus, tai matom, kur mes einam. Priminsiu, kad dabar valdžioje yra jūsų partija, kai jūs kalbate apie neramumą, nestabilumą. Kupiškyje ne mūsų. Ačiū. Ir baigiamoji dalis, kiekvieno iš kandidatų prašau įvardyti po 3 labai konkrečius darbus, kuriuos jūs įgyvendinsit arba dėsit visas pastangas, versitės kuliaverščių, kad tuos darbus įgyvendintumėt. Pone Žilvinai, prašau. 3 burbuliukai, labai trumpai, faktai, pakš, pakš, pakš. Tai turbūt kaip ir kiekvieno mero, nusifotografuosiu su regalio mero. Vienas. Pirmas darbas, taip. Nu, pirmiausia, tai formuoti komandą, susitikti su tarybos frakcijom. Tai čia į vieną dėkim. Regalijos ir komandą į vieną. Nu, sakykim, taip. Taip, antras. Toliau susitikti su frakcijomis, susiderinti prioritetus, galbūt kažkur nueiti kompromisus. Jo, ir trečias klausimas, sveikatos priežiūros įstaigos. Mhm. Tikrai mes turim spręsti, turim, aš bent jau įtakočiau, kad įstaigos nebūtų jungiamos. Nejungiamos. Nuraminti darbuotojus, kad dirbtų ramiai. Ir, sakykime, dėl kitų formų bendradarbiavimo, dėl reformos pačios, tai reikėtų diskutuoti jau su sveikatos komitetu, su ligoninės ir poliklinikos vadovybė. Kitaip tariant, nebūtinai jūs sieksite paimti visus Dulkio siūlomus milijonus. Tai, jūs žiūrėsit visgi labiau vietų. Mes turim, kokias problemas turim sveikatos sistemai. Maži atlyginimai, ypatingai slaugytojų, pacientų eilės, specialistų trūkumas. Tos problemos yra tarpusavį susijusios. Kokias iš šitų problemų sprendžia sveikatos reforma? Nei vienos. Nei vienos. Skiriama 1,3 milijono mūsų savivaldybei, bet skiriama remontui, kvalifikacijos kelimui ir įrangai. Taip, įranga ir kvalifikacijos kelimas gal šiek tiek padėtų paslaugos kokybę pagerinti, bet, sakim, tų trijų problemų neišspręs. Ačiū. Eglė, jūsų 3 burbuliukai, prašau. Tai mano, greičiausiai kažkas ir pasikartos. Pirmasis mano darbas būtų ne su regalijom fotografuotis, o mąstyti ir burti komandą. Tai yra pats svarbiausias dalykas. Nes šiuo metu meras ateis su 5 politinio pasitikėjimo valstybės tarnautojais. Tai patarėjų, 2 vicemerais, administracijos direktorium ir tarybos posėdžių sekretorium. Iš tikrųjų, čia yra pats svarbiausias uždavinys – suformuoti kompetentingą, protingą, atsakingą komandą. Meras vienas. Gerai, supratau, atsakingą komandą sėkmės formuojant, toliau kitas antras darbas. Tai susitikimas su įstaigų vadovais, skyrių vedėjais, apskritai savivaldybių pavaldžių institucijų darbuotojais. Dėl ko? Šių dienų situacija rodo, darbuotojai praktiškai visi bijo, kas ateis į valdžią, kas taps mero, baimė. Tai vat aš susitiksiu, susisodinsiu juos visus ir nuo širdžiai pasikalbėsim. Nuraminsiu juos, kad nepaisant politinių įsitikinimų, kažkokių kitokių, aš jų tikrai neskirstysiu
į gerus, mažiau gerus ir blogus. Gerai, trečias. Trečias, tai kadangi mes greičiausiai prireiks ir antro tūro, tai meras tikriausiai prisieks tik tai lapkričio mėnesį, lapkričio pabaigoje, tai ilgas laiko tarpas. Iki to laiko, manau, tikrai susikraus nemaža krūva dar tų einamųjų darbų, ką mes privalėsim spręsti čia ir dabar. Tai vienas iš pirmųjų mano darbų kaip merės bus sveikatos biuro įkūrimas. Aš tikrai dėsiu visas pastangas, kad tą biurą įkurti, nes sveikata turi būti pirmoji vietoje. Kitas darbas, prie to paties, prie tų įnamųjų trijų darbų, tai bus be abejo, kad atsidarytų baseinas sklandžiai. Ir bet kuris iš mūsų atėjęs meras privalės spręsti, kurį modelį pasirinkti ligoninės ar poliklinikos sujungimu. Gerai, tai čia skaudžiausias klausimas. Bet Eglė, žiūrėkit, mąstyti ir burti komandą čia yra natūralus principas, nes be komandos nedirbsit, susitikti su darbuotojais ir ten kažką kalbėtis, kad nebijotų, čia irgi nėra darbas. Jūs įvardijote du, įkurti sveikatos biurą ir padaryti taip, kad baseinas per jūsų kadenciją atsidarytų, įvardykit dar vieną konkretų darbą. Tai va tas trečiasis darbas, kurio man neleidot pabaigti, prašom. Tai būtų iš tikrųjų bet kurio mūsų iš merų. Bus privaloma nuspręsti iki sausio pirmo, kurį modelį pasirinkti poliklinikos ir ligoninės sujungimo. Puiku, ačiū. Taip. Edmundai, jūsų trys burbuliukai, prašom. Pirmai eiliai būtų sužiūrėti kaimo kelius, kad būtų nuvalyti žiemą, vasarą pravažiuojami. Mhm. Visi būtų, rajono keliai taip, turėtų būti žiemą nuvalyti. Susisiekimo. Gerai. Kad būtų paskirti daugiau transportų kaimo vietovėm susisiekti, mhm. nes dauguma senyvo amžiaus neturi net kur į gydymo įstaigas nuvažiuoti. Gerai. Suburti pavėžėjimo grupę, kuriai manoma padaryti, yra skiriamas tam Europos Sąjungos lėšos. O ką daugiau pažadų, kiek čia galima žmonėms žadėti? Pažadais, kad visi sotus nebus. Patys darbai darusiu save. Bet jūs jau du pasakėt kaimo kelius padaryti taip, kad žiemą žmonės išvažiuotų ir gerinti susisiekimą. Tai dar trečią, įvardykit. Pastatysit apžvalgos bokštą, pavyzdžiui. Galima, nereikia man apžvalgos. Nupirsit kad žmonės galėtų nemokyti. Kupiškio ligoninės mediciną prižiūrėti. Nes kurie... Į kurią pusę? Į didžiąją pusę. Todėl, kad trūksta, labai trūksta darbuotojų. Mhm. kurių būna būtinybė, ekstra atveju pristato tave į priimamą, jis skiriu, net nepriima, apžiūrėti, jūs siunčia tiesiai į Panevėžį. Ačiū, Vytautai, jūsų trys burbuliukai trumpai, nes jau taip karšta, kad kaip ir tai nebeimano. Reikia moderatoriaus klausyti, nes paskui atims galimybę pasisakyti. To organizacinio neužskaitom, jisai neišvengiamas ir tikrai yra labai svarbus ir nuo jo reikia pradėti. O jeigu apie jau orkestrą sustigavus kokios temos, tai be abejo pirma tema sveikatos priežiūra, bet čia yra viena aktualija, tai kaip ten su ta reforma daryti, bet ir be tos aktualijos yra kitos tokios, kaip racionaliau patalpas išnaudoti, kaip pasitelkti trūkstamų specialistus. Čia irgi aš turiu tokių idėjų, kad ne vien brangiai perkant rinkoje, kas dabar mums primetama, nu, kaip skęstančių gelbimas jų pačių reikalas. Ir čia labai iškraipo situacija, todėl kad tie, kurie dar yra vietiniai, jie yra diskriminuojami, tie, kurie nuperkami kažkokiam trumpam atvažiavimui visai kitom sąlygom darbo užmokesčio. Bet jūs čia ką žadat pirkti, tai, kad gerėtų sveikatos tai, apsauga, nesupratau, žmonės pirkti, tai, įrangą pirkti, tai, paslaugas. Visus tuos klausimus reikia išspręsti. Ir aš žinau, kaip tą daryti, bet iki vidurnakčio užtruktų pasakojimus. Labai gerai, žodžiu, tai, smarkiai pagerės sveikatos apsauga jūsų rajone. Labai aiškiai galės žmonės tą įvardyti. Antras darbas? Antras darbas, aišku, infrastruktūra. Kuria linkme? Plačiaja prasme, aišku, galima pradėti net ir nuo kaimo kelių, bet ir gatvių miesto pasižiūrėkim, kaip atrodo. Ir kaip šalia tų gatvių esantys pastatai, kai kurie atrodo. Ir įsivaizduokim, pasikviečiam jauną šeimą gyventi Kupiškį, pervedam Alyvų gatvę, ten kita lygia greičiai esančia, kokių ten lušnelių, grivėsių ir taip toliau. Bet jie turbūt privatus yra tai jie tos privatus, lušnelės. Bet tai jie, nieko negalit padaryti. Tai labai galim, kūrybiškai darant, labai galim.
Galbūt ten, jeigu niekas nebenori gyventi ir nebenori ten nieko atstatyti, gal ten galėtų būti patrauklus sklypas, jaunai kviečiamai šeimai mieste pasistatyti su parama kažkokį būstą. Nu, čia galima daug dalykų kūrybiškai galvoti. Nu, čia sėkmės tą ir, darant. Aišku, vienas iš svarbiausių reikalų spręstinų, tai nieko ar ten pirmo, ar ten antro neišspręsim, jeigu nebus pakankamai pinigų. Tai čia buvo pasakymas, kad bus vaikščiojama koridoris. Koridorius reikia ir žinoti, ir kokiais koridoris, ir pas ką. Tai čia dar reikia labai, labai dar pagyventi ir nemažai duonos suvalgyti, kad tą perprasti. Tai aš tą neblogai žinau. Tai tikiuosi, kad... Bet valdžia jau galbūt po metų bus nebe jūsų partijos. Aš dėl to nei kiek nepergyvenu, todėl kad prieš dvi dienas, pavyzdžiui, labai dalykiškai su Seimo nare Šalaševičiūtė sutarėm dėl vieno labai reikšmingo projekto, kurį jinai teikė su mūsų padėjimu, jis užstrigo ir vėl bus teikiamas. Tai aš Seime bendrauju su tikrai ne viena partija. Ir Palucką labai gerai pažįstu, ir kitose frakcijose, ir su Veryga dažnai pasikalbu. Tai nėra problemų. Bet aš noriu dar paklausti, dėl pinigų, ar jūs veiksite tą kryptimį, kad didėtų savivaldybės biudžeto pajamos, ar tą kryptimį, kad jūs pasivaikščiojęs po koridoriais tiesiog daugiau pritrauksite iš valstybės ne, čia, biudžeto į jūsų nėra rajoną? Nėra vieno tokio kranelio, kur nu, bet kuris svarbesnis yra, kur dėsit daugiau svarbesnis, pastangų? Čia labai įdomi tema savivaldybės biudžetas. Aš pradžioje sakiau, kai dabar mes tik tai žadam, kad duosim tą, nupirksim tą, steiksim, kursim. Tai pinigų reikia. Bet kai svarstysim nekilnojamo turto mokesčius taryboje, tai va, tada kviečiu visus labai atidžiai stebėti situaciją. Ir koks tada bus poveikis tarybos nariam balsuojantiem, todėl kad, nu, būkim, kaip sakoma, kad ir biedni, bet teisingi. Tai čia ne vienintelis dalykas apie pinigus. Reikia ir fondais visais galimais europiniais pasinaudoti, ir visais Lietuvos esamais fondais. Supratom. Tai maksimum išnaudoti ir privalomos sveikatos draudimo fondo savo sryčiai, aišku, kelių nepasfaltuosi, bet ten, kur galima. Ir kelių direkcija su savo ištekliais. Taip, taip. Ir visos kitos galimybės. Gerai, ačiū, mielas Algirdai, jūsų trys burbuliukai. Ačiū labai. Savivaldybės didžiausios pajamos yra žemės mokesčio 660 su truputėliu tūkstančių. Tai klausia vienas žmogus, didinsite ar ne šitą mokestį, prašau. Tai dabar nepasakysiu, bet čia jau rimtas klausimas ir diskusinis klausimas, čia ne eksprontinis atsakymas. Dabar nuo ko pradėčiau, tai aš tikrai labai labai rimtai galvojau po praeitos diskusijos. Ko gero, pirmas dalykas būtų surinkčiau jaunimą ir kartu susėdę pradėtumėm kurti jaunimo įtraukties programą. Yra punktai 6 gal išdėstyti ir jie kaip ir turėtų veikti, bet jaunimui reikia užimtumo, su jaunimu reikia dirbti. Tai aš manau, aišku, kad yra labai pirmas, labai svarbus klausimas. Prašom toliau. Antras klausimas nėra abejonės, čia prelegentai jau apie tai kalbėjo, yra sveikatos reformos, na, sakykime, įgyvendinimas vienaip ar kitaip dviejų tų institucijų, ar tai struktūrinis, ar sakykime, galbūt funkcinis jungimas. Tai jūs neatmetat jungimo galimybių. Tai šitoje vietoje nėra tokios du variantai. Ir pirmiausia, medicinos personalas turi pasakyti, kuris variantas jiems atrodo efektyviausias. Mums visiems reikia turėti geras sveikatos paslaugas, kokybiškas paslaugas. Jeigu nebus gydytojų, nebus slaugytojų, mes nieko neturėsim. Tai vadinasi, jų žodis šitoje vietoje turi būti labai svarbus. Bet aš galiu tai pasakyti, ką jie pasakys. Jie sakys nejungti. Tai ką jūs tada darysite? Tai žinom, ką jie pasakys. Yra du dalykai. Jūs yra funkcinis, tai yra, kada susijungia organizacijos į vieną, arba tai yra funkcijos, kada taip, tik tai funkcijas vykdo kartu, susijungia, arba struktūrinis, kada susijungia vieną. Tai šitoje vietoje labiau, kaip ir Žilvinas sakė, visi linksta į funkcinį, išlaikant abi atskiras organizacijas. Ir turbūt trečias dalykas, mano akim žiūrint, daug problemų, kurias mes šiandieną išvardinom, vis tiek ryšasi su biudžetu. Tai biudžeto formavime, aš manau, kad tas, sakykime, socialiai orientuota dalis, matant žmogų, ir visapusiškai nuo vaiko, labai puikiai apie lopšelį sakėt, yra viena mama prašė nuo metų, kad lopšelis būtų, tai va šitos dalys socialiai orientuotos į žmonės ir pagalba žmonėm turėtų būti vienas iš tokių prioritetų.
Ir tada, kada mes dar kalbėtumėm apie vidutinio ar smulkaus verslo pritraukimą, tai pasižiūrėkite, biudžete skatinimui to verslo yra šiuo metu išdalinta 16,5 tūkstančio eurų. Tai jūs didinsite tą sumą? Tai aš negaliu šiandien pasakyti, kiek mes galim padaryti to, bet tai yra programa, kaip pritraukti smulkų ir išplėtoti smulkų verslą. Kūrybingų žmonių čia yra. Ir yra labai keletas kūrybingų, kurie visiškai naujoviškai į verslą žiūri. Bet šitą mes turim padaryti. Šiandien dar pažiūrėkit, stiprus mūsų ūkininkai dar laiko mūsų kaimą. Stiprus ūkininkai. Bet iš principo mes turim ieškoti pajamų. Tos pajamos generuojamos per verslą. Tame tarpe ne vien tik tai gaudimas iš kažkur tai. Tai štai Europos struktūriniai fondai mažės, menks, bet mes turim sukurti čia sąlygas, taip, kad uždirbtumėm pinigų. Šitie žmonės verslus, jie uždirba, jie moka mokesčius čia. Tai štai būtų ketvirtoji programa, kuri, taip, būtų svarbi ir jos išplėtojimas būtų svarbus. Ačiū labai. Ačiū visiems. Tiesiog po 4 metų gyvensit ne Kupiškio rajone, o rojuje. Dėkoju kandidatams, dėkoju rinkėjams, sėkmės rinkimuose. Jeigu nematėt visų debato, norit pažiūrėti, įrašas LRT mediatekoje ir žinau, ką renku Facebook'e. Sėkmės visiems, iki.